the doorways open up and see what kind of lifeline will be waiting there for me. I need to bury all these fears and let them fade away. I'm not scared, I'm prepared to find myself again. I wanna fly over mountains, I wanna reach the end, I'll rise up from the ashes, I wanna burn again. I'll find my way through the bitterness I'm feeling. I won't rest, I won't give up, I'm still healing. I'm still healing. I won't give up, I'm still healing. I fight the pain that I once let kill my vibe. I fear the day that I lose the chance to fight. So I stand up tall, ready to face it all again. And I will not fall, I won't lose again. I wanna fly over mountains, I wanna reach the end, I'll rise up from the ashes, I won't burn again. I'll find my way through the bitterness I'm feeling. I won't rest, I won't give up, I'm still healing. I'm still healing. I'm still healing. I won't rest, I won't give up, I'm still healing. I won't give up, I'm still healing. When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light.
watching you with dark eyes every night. Counting up your sins, I keep a list and checking it twice. I know where you've been, I smell the sin and you're looking nice. You can't bury me. You don't love a night. I'm still broken in the gutter. It's just me on my side. But I leave you with the shudder. I got goals you don't wanna know. I got goals you don't wanna grow. Trying to forget I'm in your head, shatter up your spine. Try not to choke, a funny joke when you say you're mine. Lost your control, think you're alone, I'm still in your mind. You can't bury me. You don't love a night. I'm still broken. Hello everybody, welcome to the stream. Welcome back. We're gonna play a bit of Fortnite and then we're gonna watch some CS and then we're gonna get back at Fortnite again. Just 10 minutes and I'll come on. In fact, Hello. I forgot. I can't play. It's okay. Yeah. I'm not gonna play for long. Almost alive. Oh fuck, someone. It's the first time playing this game mode. We have on different PC, meaning we are on different, so yeah. No heals, yeah. I lost. That's the bad. Hey, can you shout out? Can you shout on your mic and say Jaden can please play for me? Jaden can please play for me. Can you share? Oh no. On your mic, say Jaden can please play for me. No. Shoot out. Oh my god, it's in the room.
Okay, I fixed it. Yeah, I can always play Fortnite for me. It's okay. It's okay. Oh fuck, the zone is taking so hard. I'm not used to this gun one. It's the first time I'm playing, so. He said yeah. He said after his mate on 2K, his match on. Okay. I'll probably win the next round. I will try my best right now. And our team does one. I think our team has one win. I don't know. I could only have one of them. That's bad. Oh my god. My aim is so off now. Okay. Oh my god, I'm dead. I'm dead. This gun's so good. Why didn't I get a shot? I need a shot if I want to win. My hair don't know. Yeah, hair here. What I'm telling you, my hair don't know. My hair. Please don't spam.
Oh my god, I'm dying. Oh, died. I'm seeing a random among. Nice. Hey, I'm streaming Fortnite. Hi, I'm streaming Fortnite right now, lol. That's right. I'm streaming on YouTube, Twitch, or maybe Facebook Gaming. Hi James. Welcome to the stream. Okay. How much space do you have? Oh, hit! Fuck. I can't heal it. The zone is too. So it's a backer. The zone is too fast. It does too much damage. Egzotik nori kalbėt. Niekam. Kažkokį naują gemoną bandau. Užpindas gemonas, nacho, nes zona labai realiai daug damage daro. Jo, pačia. Hi, džiugas. Aš taip galiu. Armų. Kas? Ką čia reikia? Tai papaitinė. Iki 3 gana. Taip, būda. Palabiškė. Ir tu kai žaisi? Aš žinau, aš kam čia loju. Vienas. Čia randomai. Nu. Every viewer that's in chat, Juga sends
Your best wishes. People must go play with fire like me. Džiugas vyra sends every fan best wishes. Ką tu čia bando pasakyti? Linkėjimus, pardon. Jungisit ar ne? Dabar ne, toliau biškai. Gerai. O, seniau. Aš šiaip už kokį 2-4 minutę pradėsim rungtynes, tai aš tada žiūrėsim rungtynes per streamą. Leisiu jum partį. I'm coming on in 2 minutes, okay. Tanaka, ще пане музика. Ой, блямба. Čia reikėjo laumištis daryti, nežinau. Gal bus gerai. Okay, I'm coming on now. I'm not gonna play much with you because I'm gonna watch the MCS. Dabar gavai Kingston. Jo. Da, pradau. Aš šiandien buvau vieną dar pasiėmęs parduos Saimą žaidėm, kai, nu. Su kuo blošė? Saimą, bet aš kėlinu, galim sakyti, nes jis AFK buvo. Aš prakėlinu kiekvieną. Turi būti vėl prakeisi, ne? Kas? Ne, neprapisiu, man gerai sekasi dabar biški. Neprasižaidus, nes kaupęs dar, žinai. Iš ką streams pasidėjo, jau pradėdavau rašyti. Dabar spėta kažkūtų. Niekas nerašo. Tai iš pradžių rašinėje, pasižiūrėk, prirašyta, kiek čia tai yra. Gintą vieną žinutę paskaitau, fucking dar žiūrčiaus. Ar pažiūrė, ar nieks neparašo. Va, ten paskutinius 2 kills, kai paėmau per tą geimą, kurio ne, žaidėm laimėjom, nuo kurių ten galim sakyti, nu, tipo, neįsisauja klipai tie 2 killai, žinai. Visi klipai iš to geimą įsisauja, skirius tie 2 paskutiniai jaučiu jėlas pritruko.
Net pratriniu aš. Visai būna. Tie šūdinas, kaip pat įsisaugai, o tie geriausi, bet tai No. neįsisaugai. Neįsisaugai. Užpistas. Aš norėjau tą deilis subgolo pasidaryti, bet pamiršau visai. Bet aš nežinau, kaip tu paresinti tos golus visokius. Golus kaip presinti. You invite me to your party, okay. What's your nick? Vakar realiai virš 900 poncijų susirinkau našaizams. Okay. Kas yra? Kad prasidės emisijas. Už 20 minčių. Kiek tai emisijas? Kas 3 valandas. Tu visą laiko turės? Ne, gal. Ar nežinau, ir laiką žiūrėsiu. Microphone parašė. Tai ko aš nesigirdžiu? Patikrinti. Ne, turbūt per geimo. Ai. Sorry, I will not turn out my microphone. No, just cannot. Just cannot. Kada tu pradėsi streaminti? Kai iš tokios surinks. Kaip gausi 100 subo? Kai aš gausiu, ar ką? Kaip aš gausi 100. Tai tu negausi, jeigu tu nieko nedarysi. Tai va, ir nerek streamint. Tai streaming ir gausi, su manim streaming. Nenoriu. Su manim daryk streamus, tu gal net baiką net neįsijungęs ir nori. Jau parašė, ką tu gau. Kur? Ai. Čia tu? I want to go, bro. Okay, I will do this for you. Ar dar jūduvas, blėd. Nežinau, tai jau šiandien iškėdinu vieną žmogų, tai pauhu. Ai, wait, never mind. Trolint mane. Editoj. Net negali išgriaut. Bet gerai, jas dabar. Nematoma? Dabar lėtai. Dabar lėtai biškė. Va, nematoma. Lėtai kur va? Ar prie labai manom padaryti per tokio lago prieš 6 sekundžių? Nežinau. Lėtai kur va? Kur kai lėtai? Kas tas? Va ką? Pala, tu streamam? Jo streamai, mes nepradėjo. Man pradės faidimo loš. Gali būti. Vis davo viską Jo loš. faidimo. Nes dėlį streamus davo irgi.
Jau jis lygiai su manim pradėjo dėlį streamus daryti. Pradės? Aš galvoju, kad jis tai visą savaitę. Nu, tik visą savaitę. Nors kitą savaitę man to nebedarys. Aš už to 2 savaitės. Nu, aš šitą nedarysiu jaučiu. Nebent jau anksčiau. Ne, palažiai, ryšį 5. Tai va darysiu jo. Kartą 5. Kas? O kaip grįš 5? Ai, ne 7 ryšio, 5 išvažiuosiu, tada išvarysiu. Tu kur išvarys? Tik varysiu tą Klaipėdą, tipo, daugiau nuvarysiu darbą, tenais saldo darbą, žinai. Ai, tai darytas darbas. Ne, Palangoj. Nu, tipo, iki Klaipėdos ir ten su traukiniu aš varysiu, o kadangi Palanga nevara, nu, tipo, yra šiaip traukiniai, bet nevara kažkodėl. Gal savaitgalis, nežinau. Nuvarysiu tenais daugiau momentą nuveš. Ir tada 5 bus traukinys atgal važiuot. Ir tada 7 turėčiau būt kažkur. Oh, fuck. Šiaurėlį miręs čia. Eik tas, koks fun items. Parašai gal takau, dabar rimtai. Jo, žinau, nes išlyvina. Ho, ho, ho. What the fuck? Ko? Neįdėjai muziką? Ne. A, jo. Kažkas šoka. Ne ten tas mašinas. Ai. O, fuck, aš miręs. Ne tą įsitraukiau. Jero netyčia. Ok. Tai pripratęs prie su Jero spaminti. Įdomu, make šitą fuck neturėjau. Jo, reikia atgal pointus, kuris ką įpradau. Bet tas porą mačų. Nahui, apariš mano gražina. Uff, aha. Super skanai. Tas pigiausias atsidėjo 9 sezone. Tas juodas? Aha. Ir kai vakar ant galo streamą dar vienas toks atėjęs žmogus ir pasivina.
Fortnite pradėjo streaminti. Bet nes prasidės už 10 minučių. Kažkas parašė Discordą. Lemma, gaila, jarą neturiu. Be mane žudos, what the fuck. Ne! Na jo šonas greičiau iššovė. What the fuck. Jau čia reiks 8 sakyti. Čia joks parašė. Eik. Pažiūrėk į jokšę nuotrauką. Discordą. Ką? Pažiūrėk į jokšę Discordą nuotrauką. Eima? Nu. Aš Eima žaidė LOL, aš jungęs kamerą buvo ir aš skrenčiuotinau. Ir šitas nuskrenčiuotinau nusinčiau ir iš to įsikarpiai. Jokšis įsidėję. Eik. Kas tai? Pasikeis dabar savo tų katino įmos veidą. Ar tai tiesiog jūs eimai nuotrauk. Neblogai matau. Blogai kažką padarysiu. Mane šiandien. Kurva, feilinas. Greičiau. Prapysiu nahui. Šitą mačą. Dabar viskas prapisau šitą mačą. Taigi Paulį panvaitam. Kiek? Geriau iš tavo. Ar ne? Ne. Negi. Žaidžiau aš prieš jį tik. Ar paskutinį kartą tai plėtimą? Tai tada taip tais. Na, kai žiūriu ir nesenai aš tą minėjau. Vienintelis nebijokinka, ne, jei aš toks pasičiodinau, jau ten turėjau beveik po 10 gal abudu. Vieną abudu po 10 mokfaitus žaidėm, ir aš atėjau ir abudu aplenkiau. Ir kilais ir vienais. Kūra, kada rastas. Rimtai geresnė ginklą negalėjau gauti. Prašau, du ginklas. Matsai.
Labiausiai dalis, kurio man reikėjo. Čiūs buvo. O, darykys. Bet mane matė. Ir susipybino. Mir... Ką nahui? Nebenoriu žaisti, viskas. Vis jeigu pradėsi, tai... Nemloga, tas apkistas žaidama jau. Ima įjungi. Seen it multiple times today, but this is for the lock-in. Big retake by Hen, unstoppable. And now dropping down off the high drop with a big shot. 1-2, straight to the head. He's insane. Hen and Janice, alongside Chapix, have done it. The champions of Europe. That gives us our 33 trios locked in and 1 weekend to see who will be this season's champion. It's the European FNCS. Let's get it started. Welcome to the FNCS Finals. What has led us to this very moment in time? 3 open qualifier rounds, a semi-final round with 3 heats, and a reboot round has left us with the 30 very best trios that EU has to offer. The remaining 3, your top 3 from last season's FNCS Finals. 33 trios have boarded the battle bus and will go head-to-head on the island for the next 2 days of competition. At the end of 12 games, only one of these trios can be crowned. Širims nerodo. Taip, pala. Aš galiu kitą skriną perjungti, bet nebus pilna. Pala. Bet čia nesutvarkyts bus tas, čia senesnis gali būti. Nesutvarkyts tas yra biški jaučiu. Sakykim, tą padarom. Bet čia ir game capture padaryt. Eiktas. Aš galiu tada tą, va. Tas va. Tą tada darau. Taip va. Music, I'm just trying to keep all my excitement in, but I just can't help it. Bro, I'm trying so hard, but this is what we wait for. This is what we live for, and this is what we build an entire season. Leads us here to this very time. So, we got to start the show, man. We'll get into these games in just a little bit, but first, we got to talk about a few housekeeping things before we ourselves can board the battle bus. Let's talk about the overall tournament format. You guys know we start the day in Europe. We've got 6 matches today. We'll come back tomorrow for the last 6 and then crown an FNCS trio champion. Don't forget, we've also got 6 matches in NA East and NA West. So if you like what you're seeing, come back throughout the rest of the day. We'll be here. We'll be covering the action. We'll bring that hype. Let's look at the overall tournament format bracket. You've seen this already. You're a master with this graphic. It's not even scary. It's FNCS Finals time. 2 days of action. Race. What has led us here? What is this all about? Look, there's been a lot that's led us here, but you know, I'm going to turn it a little bit. Let's focus on what we actually need to focus on today, right? You can see on the left how all of the top 33 teams to the finals, which is going to be a 2 days of competition, 6 games today, and then we're going to watch 6 games tomorrow, and the scores are going to tally up all the way through. So we will be crowning our winners tomorrow. Not today, but this will kažkokia teamo pateka į finals, ne? Su nei vienu kilu, su 0 damage kiekvieną mačą. the crown that you want to have, the X of Champions.
Jie turi tokį... Kas? Galės antrą vietą kiekvieną kartą paėmė. Jie vienus netimdavo. Jie dabar žais, aš nežinau, ar jų ar naist, ne? Jie tipo pateka invencijas, tipo visus perėtos semifinalus. Jie kiekvieną mačą varydavo ten slarpę, ne? Ne vieną kilą nepasinavo nieką. Jie dahoje floperį prisipišindavo. Jie kiekvieną vietą žino, kur tie barreliai yra ir tas vienas žaidėjas, pavyzdžiui, jiem prepišin ir jis eina per visus barrelius, ten floperis valgo ir panašiai tokius šūdus, visą kiekvieną vietą atsimena. Ir taip laim, ir dalyvaus. Jo apšiam milijonus 300 štukų per 3 žaidėjus. Nu. Nu čia, ne, čia visas per 3. Ai, po 300 štukų. Na, po 100 štukų vien žaidėjas eit. 100 štukų. Čia kiti 10 metų atidirba paprastus darbus, tiek neturi, tiek šaibų neužsidirba. Now, gentlemen, we gotta shift gears, okay? We've saw these 7 regions, and some of them have already wrapped up their first day of competition, their first 6 games. It's Asia, it's OCE. So what I want to do is take a look at the standings. We can see kind of how their days ended and what that might look like for us. Over in Asia, 137 points. Levin, this is somewhat comfortable, I feel like. Well, you could definitely say that, but if you look at the actual margins between all the teams sitting there towards the top, I wouldn't say it is too comfortable. You know, it's very, very tight at that top. It's going to be an interesting second day for Asia. It's going to be about who can really come out and sort of try to take their way away from the pack, right? There's a lot of, you know, sort of teams who look like they're in contention right now. You can see that at the bottom in 10th, Q-Jack, NATO, and Rex. That is the team that actually won FNCS last season. So they'll be looking to sort of have a bit of a better day too. Definitely not, you know, out of the picture by any means, but they're going to want to sort of get in towards the top of the leaderboards and try get that back to back. Yeah, I think people often sleep on this kind of region a little bit because think of it smaller, but you can see the depth of competition by how close that is. But moving on to OCE as well, what a performance by Baffin, Zeduct, and Theo. 3 victory royales out of the 6 games, 234 points in first. This is absolutely incredible start. But in second, this is our returning champions from last season, the TNA trio, Muzzler and Speedy. And basically last season, these guys were in a very similar position. They were 45 points behind first place at the end of day 1, and then they managed to clutch that back up. So if I was watching this region tomorrow in their final 6 games, I'd definitely be thinking that Muzzler and Speedy have that ability to pick it up. Play solo, but every kill you get a greater weapon. Today, it'll be really hard to trump them. Let's be real, they probably already got something like a top 5 just for the points. After the FNCS, maybe I can try. My goodness. And you know what? That's all cool and incredible, but guys, we got to turn our attention back to EU because there's a few things we got to touch on before we can get these games started. We have not seen these trios all season long, and it's because they've auto-qualified being your top 3 from Chapter 2 Season 5, aka last season. We're going to go from 3rd to 1st. We got to start it off. No Rally, Vidil, and Reason. Boys, a trio with a disappointing finish at the end. They were only 7 points behind first place, and in their last game only got 4 points. They are hungry, and they want to strike back with a vengeance. Yeah, I think these guys, look, they are absolutely a top team, no doubt, and I think they're obviously they were a little bit disappointed last season because they had first potentially in the bag going into that final game. They had it all loaded ready, and that last game had some unfortunate circumstances for them by any means. So again, this season they're definitely hungry coming back in and trying to get that first place slot. Yeah, and I think, you know, coming into the season, there were a lot of questions about their motivation, right? You know, a lot of questions about whether they were ready to come back into the new season and be able to just grind it out. And they answered all those questions relatively easy, not even playing in the FNCS qualifiers and all other competitions they showed. Look, we're still here. We're going to come back next finals and we're going to try and make up for what went wrong and win the whole thing. So I'm definitely looking forward to seeing how they play today. And you know, Levin, this is another trio you're pretty fond of. It's Flick, it's Anas, it's Thomas HD. Thomas, known for precision aiming, tearing people's faces off at long range. But they finished 3rd 2 seasons ago, 2nd last season. Could this be that season? Could they get that #1 spot, Levin? Oh yeah, of course. I think, you know, you look at it and they definitely will be looking to try and close that distance and really finally get that major tournament win, right? You know, like you said, they came 3rd last 2 seasons ago, 2nd last season.
you know, they're going to be looking around and thinking, this has to be the one, surely, right? And you look at the experience they have together, they're one of the longest standing trios that sort of stuck together. And so that chemistry they have is going to be really pivotal in how they perform today. Jo, ikke det var vanlig på jorden, ja. Det var vanlig på jorden, det var vanlig på jorden, det var vanlig på jorden. Seems like first could be on the cards for them today, and they seem to be completely set up with that, with a lot of contested teams dropping around them. So I bet these guys in Danish docks, as they like to call it, have a bunch of smiles on their face right now too. You know, you did just mention first, and Sancho hyped them up. We cannot forget your reigning champions, Hen, Janice, and Chapix. I mean, Janice, your FNCS winner, coming in. They are undefeated. They have not placed outside of 4th in last season, and now they are here to hopefully retain the title. Boys, do you guys think that they can hang on to this title? Look, it's going to be tough for these guys because they are contested in Craig Cliffs by a really, really good team, which is High Chris's team right now. But again, I think nearly every single game these guys get off spawn, we'll need to see how that fight goes. They are going to dominate because there aren't many games that as soon as they get out of Craig Cliffs, they aren't so good at getting a large amount of points off. So I do see these guys definitely climbing high up, and I want to see them going for that 2 times. Yeah, they're most definitely still considered one of the best trios in the world, if not, you know, the best. And I think they're definitely going to be optimistic about their chances of spawn, even though they are contested. The big question is, you know, what happens off spawn, right? You know, we're going to dive into all of that a bit later, but there is a lot of off spawn contention. It's strange to see one of the best teams be contested off spawn. But take a look at this, right? This is some stats from last season. Insane stuff. Last season's FNCS finals, they had 3 victorials of the 12 games. They won a quarter of the games that day, right? No surprise that they were able to run away with it and win it all out. They had an average placement of 7.17 on the day. Like, these guys are just so accustomed to being consistent and making it to these end games, whether they're playing high ground, low ground, or mid ground. They are just bound to get you results. Yeah, you know, out of the 10 games that they played, the results definitely came through in those kind of 12, right? 10 of them they managed to make into the top 10. I understand, but only 2 games basically they didn't manage to get into the top 10. So incredible consistency. So again, we're going to need to watch them off spawn, see if they manage to get that game. But when they do get off spawn, last season, out of the 126 minutes of game time that they had, only 9 minutes of those were without a single teammate. So huge, incredible consistency, managing not to lose even a single teammate despite being really aggressive in that early and mid game. So these guys are definitely ones we need to be looking out for. All right, now I want to talk about their POIs. You guys did kind of hint at this a little bit. I want to see like where they're landing, because remember, this is a brand new season. We have seen some shakeups. Are they landing somewhere else? Are they being contested, and or what are their like potential paths to victory here in the FNCS finals? What I think you'll find is, for the most part, you know, these guys are sort of sticking to the same spots. We sort of alluded to it. Craggy Cliffs is going to be the POI of choice for Hen, Janice, and Chapix. And rightfully so. You know, I think they definitely do deserve the title of Kings of Craggy. It is just that they will be contested today, and so how does that turn out? Another team who is obviously returning to their POI of choice, Dirty Docs, Thomas, Anas, and Flick. It's funny, Reese, because all season long, they weren't playing in the qualifiers, but you had all these teams landing Dirty Docs. You know, you had the Michael, Verox, and Mexis of the world contesting it. You had other teams contesting it. You're thinking, oh boy, if one of these teams qualifies, that's going to be a problem for Anas, Thomas, and Flick. These guys have been sitting back the whole season, sitting back thinking, you guys are doing all of that and none of you even made it to the finals. Like, we're just sitting here uncontested. They'll be happy about that. I think the one spot though where we will see one of our top 3 teams has decided to switch things up, Boney Burbs. No Riley, Vidil, and Reason are choosing to go Boney Burbs, so they are going to be uncontested, and that's going to be a threat for the rest of the lobby. The question will be, you know, how did they deal with Surge? How did they look in a more stacked lobby coming out of that spot? Yeah, and I think you alluded to a really good point in particular about, you know, Flick and Nas and Thomas on Dirty Dogs at this moment, completely uncontested, and that just shows with them, same with No Riley, Vidil, and Reason, that these two are teams that none of our kind of contenders that we're playing against want to go anywhere near. They said they're incredible fighters. We don't want to potentially just ruin our own tournament by landing on you guys, so they've clearly put their mark on those 2 POIs just purely by reputation alone, realistically. And you know, I love that you guys are doing this, because like if you're looking at the map, it's basically like a death triangle, right? But there's other triangles like this on the map. On the other side, you've got Sweaty Sands, you've got Holly Hedges, and you have Boney Burbs. You know, Reese, I feel like a lot of these trios have struggled with Storm Surge. So what are their strategies hanging out here on the west side of the map? Look,
This is going to be tough for a lot of these teams in this era because Sweaty Sands, we've got Tayson, Nate, and ForZR and Sweaty Sands uncontested. We've already mentioned Boney Burbs as a reason for deal, no Riley. And we've Holly Hedges, who is Fremont, Wolfie, and Default. Now, in this lobby that we're looking at, these 3 teams are probably the best fighters. Maybe there's some other teams, you know, Hen Janice Chappie's up there too, but definitely in the kind of top teams for fighting, and they're all going to be landing very, very close to each other, which is really scary for trying to get Storm Surge early on. Because you've got to think, one of these teams can't go this way, they can't go this way, and they can't go this way, because it would be not a good choice, we'll say, to push into one of the other teams, which means this is going to get a little bit messy, and that's the whole point here. Holly Hedges may push over to the kind of left side where Tonzi, Bloomy, and Percy is, but also at the same time, Tayson and Mate rotate that way too, so they could get into a fight there. They might rotate north, they might rotate up to Sweaty Stronghold, where also the Pleasant team is going there. Then you got to think about going south. In all of their qualifiers and the heats, every one of these teams has decided to move down to Weeping to get Surge at some point. You can see the trend of a lot of arrows over crossing each other, but again, at the same time, teams are looking to push into Weeping because there's 2 teams contesting there. You're going to have teams from here, teams from here, teams from here. You can see there's a lot of congestion in this left side with a lot of top teams. It is rightfully a mess on this side of the map, and looking at how these teams are going to fight and get Storm Surge is going to be really, really interesting. Yeah, and I think even beyond that, right, the reason why this lobby is just going to be defined as one of the most stacked, if not the most stacked EU finals lobby, just finals lobby in general. It's just the amount of contention that we're seeing off spawn, right? You look at, you know, the likes of Stealthy Stronghold, where you have 2 phenomenal teams there. Wise's Trio's there. Amex's Trio, who made it through the reboot round, is going to be there. You look at Misty Meadows, right? You have Fastroki, Ardent Pizza. They literally broke records during the qualifiers. They're going to be contesting against the Mentos' team, which is a very experienced team with the Mentos and Jamside in them. You know, you look at the likes of Lazy Lake as well. There's contention there as well. We have 2 strong teams landing at Lazy Lake, contesting each other. Same thing could be said about Retail as well. Like, you have all these teams being contested at all these spots, even beyond just the FNTS finalists or winners, I should say, landing at Craggy Cliffs. All these spots being contested. The casters are going to have a field day being able to watch all that action. Like, it's going to be so hard to follow it because all of these fights are just going to be so fun to watch. And I hope you guys at home get the point. This is stacked, okay? Fucking streaming updating the Fortnite is safe, and especially with only 12 games, every single interaction is so important, so vital to climbing up the standings and taking one step closer to becoming FNCS Trios champions. Now, we've talked about the trios at large, but boys, we got to talk about our predictions. Which trios we think will walk away FNCS Trios champions. Now, Levin, you and Shayo, you guys are in agreement here. Yeah, we've both gone with a Nas, Flick, and Thomas, and I think there's great reason for it. These guys are just so close. They seem like they can finally come out and win an FNCS. All 3 of them are just so phenomenal. You know, you sort of alluded to it earlier, Zeke, where, you know, Thomas is just like, the Bow King, right? You know, they're just so skilled. They have the talent, they have the and I believe they can do it this weekend. Yeah, I think you've picked a top 3 pick, but I'm going to disagree. I'm going to go Tayson, ForZR, and Nate. Looking at their games for the qualifiers, you know what? There's a little dicey. They're a little all over the place, but last week in the semifinals, they changed everything. They clearly fixed their game plan up and were so strong. I spoke to Tayson yesterday. He basically said we fixed every error in our gameplay, and the only thing we need to worry about is Storm Surge. So if you see them with a high amount of Storm Surge in the early game, you better be worried that these guys are going to get a lot of points that game. Yeah, and Sancho's gone with Refsguard and Dretta and Mr. Savage, who are a very strong pick. You know, these guys have a lot of experience landing Steamy. They finally have Steamy stacks uncontested in the case of Refsguard and Dretta. And you know what? Sancho even went even further with that. Sancho thinks, well, he said, this is a prediction from Sancho West, guys. Mr. Savage, last game, gonna clutch up as a solo to just win the whole thing, right? Some crazy level stuff that we haven't seen since, you know, DreamHack Anaheim and events like that. So definitely would be interesting. If that does happen, Sancho, I'm going to be looking at you sideways because I don't know how you've made such a specific prediction like that. But definitely a lot of teams there that we are looking forward to seeing and who we think could do well. Well, speaking of people we do know who could do well, it's Shy Wager and Sancho West, everybody's favorite dynamic duo. So let's introduce them to start the competition. Gentlemen, over to you. It's been 5 weeks of trials and tribulations. Players fighting through fire, fishing, and everything in between. That all leads up to this weekend. $1.3 million on the line for the best of the best in Europe.
And 33 trios have fought their way to get to this lobby. From some last-minute clutches to a lot of heartbreak left in their wake. 12 games, Shia, will determine who will be the FNCS champion. Oh boy, and we're just getting started here with game 1. Yeah, 2 days, 6 games per day. And game 1, Sancho 11 was mentioning it. So many off-spawn contestants around the whole map. It's a war zone basically on the Fortnite island right now. I'm not sure where to start, but we've got people coming in from last season's FNCS finals. We have qualifiers, Heat players who did so well, and those reboot round trios. So many different stories converging now for this amazing moment. And we're gonna have 3 of the best trios who've been waiting for such a long time for a chance to fight to defend their crown in Hen, Chapis, and Janice. That is the story I'm gonna be watching. And we're gonna have a lot of drama right off the gate. And the drama won't be on social media. The drama will be in the game, baby. Absolutely. From Craggy Cliffs all the way down to Misty Meadows, north to south, wherever you look at it, the fights always start off spawn. It's the most important part of your game. So we'll check out exactly who we're going to be tuning in with first, and it is Janice, Hen, and Chapix. It is the EU FNCS, the premier Fortnite competition. Right here, right now, game 1. Let's go. Looks like I do see different colored arrows on the minimap rolling, and it's all about where these guys choose to land. A big bunker chest here too. Awesome truck splashes available all the way up top towards the restaurant, but it looks like it's a direct contestant in the same house. And enters the door with Vortex. I've just seen in the feed a lot of names lighting up here, but this engagement right now, this is the FNCS defending champions. Already a couple of tags on Janice here, but look at the feed just light up. So many fights are happening. We will do our best to keep you up to date that all the action is happening and all the trios who may be eliminated already in the first few minutes of the competition. Hey, the analyst desk has to work overtime. I saw at least 8 different trios going down left and right. This one's at a little bit of a stalemate, but Knight's already low on HP. Hyper's going to be walking through as well. Chapix still has height. Looks like their squad, the reigning FNCS champions, are in the best spot possible, and Hen's looking for the final frag here. Wow, man, that feed just lit up with Retail Row. And here's the more. The feed's about to get added more to it. Already the first blow in this is going right now to Hen's trio's way as HyperX, the captain of the other trio, is already down and out. Now Ovation Knight's in trouble. It's a 3v1. There were so many questions all throughout the day of what happens to Hen. These guys are in trouble. Everything in Craggy is basically blown to smithereens, but there's no pressure. They don't even look like they're sweating right now off that first game. These guys are still in champion form. And that emote dance has a little bit more weight and swagger to it to send a message across the way. But let me go ahead and talk about the feed that we're seeing light up. We've already saw eliminations go down in Retail Row. We actually saw some eliminations at Holly Hedges between Fremont and Kenzel. We saw they were going to be separated, and this is another hot spot in Lazy Lake. And Flois was trying to send beams down to start up, but Marvin there with the backup. And already Flois' trio that's been very dominant throughout the entire FNCS season and Lazy Lake. Marvin, Etsy, and Bad Sniper get the first important engagement here for Lazy Lake in the FNCS finals. That is just huge. Historically, when you look at Bad Sniper off the spot, especially in finals, he's usually going down in those early games, especially near the pond, or especially off this fight that there always is inside Europe. So for these guys to be on top against Kaiser's trio, who are so powerful off spawn, who have crazy first few games in tournaments, this is a complete switch up we're not used to seeing in the FNCS. And this is also the beauty of battle royales, man. The important drop spots are so vital for everybody's kind of mental as well. I've always said when I'm competing in these kind of tournaments and when I talk to other pros, you just don't want to be the first. And we had so many trios be the first. And hold up, it's not over just yet. Bat Sniper at the hot tub having a good time, but Arden and Fast Roki are there to raise the temperature. Pizza's right by as well. This will be a 3v1 essentially. SD so far away behind. These guys just got rebooted. It looks like they're trying to loot up again. They're essentially restarting their game, but they're interrupted by Pizza, Ardit, and Fast Roki. You know this trio, Sancho. They're fast, absolutely furious, and never stop as soon as they get one tag. Look now, Bad Sniper, 150 HP down to 20. Marvin will try to help from the central building inside this POI, but it's getting self-contained now. Pizza has isolated this to just mere rooms. He's getting shots taken back at him at the same time. It's looking at, it's kind of balancing out, evening out in between both teams, but there's still a numbers advantage for Ardent's team.
And anytime there is a kind of a battle here in Lazy Lake, they just retreat back into the buildings here. Marvin getting tagged big time by Pizza, and Pizza with them big tags with that green tag. And now it is going to be a little standstill moment as both teams are recovering here. But you're already seeing Pizza's on the full force and attack. Etsy on the back foot trying to run away. And it could be a matter of moments between this 3v1 wrapped up and concluded. 86 conversion into those points. And that is a trio wipe. What a great third party from Pizza's trio. Yeah, it was fast. I was talking about history switching up for Bat Sniper. It looks like it's kind of staying the same. Especially they always got trouble in Lazy. It's so unfortunate to see because that's a good trio. To be fair, when you see the feed light up between Lazy Lake trios, you do your homework, you're understanding, yo, this trio's in a fight. We're seeing a couple of knocks. No doubt that trio may be in shambles. Pizza and Ardent and Fast Roki saw all that, decided to push in, and that's why they're coming on top. Look, let me tell you also as well, these are the number of trios that are already out. Kinzel's trio, Eyedrop and Wakey, gone. Night trio that we just saw, gone. Slender, Void, and Wolfies, gone. Podicized trio, gone. Kinzel, Grizzly's trio, gone. Flawless' trio, gone. All of that is happening in the first moments, and that's just completely different for the EU region. They're very passive. They usually wait till game 2 for the fireworks to pop off. And to put that in context, that's a stealthy stronghold fight that's going down. Reese and Levin were mentioning Rito Row as well in the pre-show. That fight definitely went through and was very active. Wolfie's unfortunately drawing the short stick over there. Looking at Kaiser Hellfire, that's obviously a Lazy Lake. That went through too, but we have 12 games to catch up on all the fights moment after moment. The main focus you just saw on screen are some of the top contenders coming in from uncontested spots and contested spots. Right now, it looks like Hen Janice and Chapix aren't going to have any troubles at Craggy from how that previous fight went down. And then past that, 4ZR, Nate, Tayson, Sweaty Sands, big questions to will they perform, Sancho? They were making a lot of mistakes inside those qualifier weeks. I would say, yeah, they popped off in the heats. Were things fixed though, or was it a fluke? That's what we were gonna see here, and that's what I love about it, man. We could do all the kind of homework and analyze every situation, but it's the players that will answer those questions with gameplay, and that's what I love about the hype. Now we're gonna look here at Tayson 4ZR. They have a big question themselves, and they already kind of hinted at it on the desk. Storm Surge would be a big question that they have to fix and answer. Yeah, that's what I was basically talking about towards the heat side. It looked like they kind of fixed it, but at the same time, looking at the drop map right now and the quality of players, it's not going to be easy to bully teams mid-game. That's essentially what Tayson, 4ZR, and Nate try to do. They go for those fights where they pick off at least one person and have about 300 damage left for Surge to move with for the rest of the game. But right now, there's not really anyone to fight. You're gonna have to play for a position a little bit. It's kind of a new skill inside their entire repertoire of things they can do mid-game. They're gonna be basing up and going for tags, playing patient. That's gonna be very smart, Sancho, because it's a southern side zone. And you know, once we see this, we're talking about Misty Meadows, we're talking about that great white mountain down below too. It's very tricky, very hard to be able to have freedom in this side of the map. Now we're taking a look at this trio. It's very interesting, of course, headlined by that EU FNCS Squads winner champion Red Rush, Exercise, and Mappy are making their first appearance here in the FNCS. So, hey, they have some leadership here with Red Rush, who has that championship pedigree, and now they do have some other neighbors right here from Meta's trio on the backside. Yeah, they're on upwards momentum right now. Quals are looking kind of okay. The heats is really where they started to pop off. That first heat, they ended up coming out through first place. Have they fixed their issues? For me, it's just been confidence and just finding a end game plan and making sure you're up to par with the best trios in the region. Exteriors, Red Rush, Mappy, they understand how to play the game, but once it starts to get to elevated lobbies, has this combination of players really going to stay up to the test of people like Savage and Dreda Refsguard, who are on your stream and on screen right now? I mean, Sancho, these guys are talking to the town. I saw Benji's prediction in terms of who he thinks is going to do well. You're talking about some crazy claims of Savage winning the whole thing. Talk to me about that. Well, you know, Savage is known in the world as someone who can clutch, and he's been doing really well this season as a solo star, winning the Cash Cup as a solo as well. It's just something about it. You got to have that X factor, and every trio that has an X factor makes him strong. Flick, Thomas HD, and Nas. Thomas HD is that X factor. He could open up rotations with this bow accuracy from range. At the same time, he clutched in Season 4, Chapter 2 numerous times. But we'll continue on the story because there's a fire ablaze down here in Weeping Woods. And it's not just the flames I'm talking about. It's also the people involved. Reason, Vidil, Noah Riley here. Irazumi,
Sapphic already down with Siberia. These are aggressive trios that like to fight and end up having to do so because of the way the zone is going to work. Weeping Woods, not going to be very easy to traverse. You got to make sure, you know, teeth don't look too big and everything looks fine, or else big wolves end up come hunting you down. In this case, it'll be reasonably looking, trying to get that first shot through. Duty dropping by on the other side. Reason no rally trying to basically chip this entire fight down, but there is a lot of defense for the moment. And at the same time, we did see another trio lurking out in the distance, and that was Fremont. And, you know, Fremont has been super aggressive this season. But now let's focus in here on this engagement. It's just kind of popping off. This is iRez coming all the way from Coral. This is their Storm Surge plan for Red Deal to kind of push these trios down in south here. This is a great plan here. You can't push up north. South will be the great option for right now. But so far, iRez now he's gonna have to go solo here. He's very close to Siberia. Yes, there. Wow, the 1-2 punch from Vidil's trio. As I mentioned in the opening, they have swift strikes. Their game plan about Storm Surge is to get right up in your face, box fight you, because we all know they are one of the world's premier fighter trio. And we haven't seen them in such a long time. This is just a long time. I'm so happy right now. I've been missing this, you know, a trio that's really good at just dropping down in the field and being the ones you can trust to eliminate whoever they see. Third last season, auto-qualified through now to here. They were unable to play, but were qualified to roll through in these finals. And I mean, they're going to be so tough to face. No one's played against them either, Sancho. They're going to be a fresh face on the earth. Yeah, we'll definitely talk about more what is the struggles or with Vidil's trio working out of Bony Birds. So this has been a switch. You know, Bony Birds hasn't been a very strong POI compared to Sweaty Sands. But now we have two Titans kind of exchanging Storm Surge tags here at Lazy Lake. You got Thomas HD's trio and Mr. Savage and Dreda and Refsguard just trying to make their way through. You know, if you were playing in a different type of competition, or maybe if you're in a pub and arena, you probably ramp up and you have to see this big build up. But they understand that now's not the time. But now they're getting pressure from the outside here from Refsguard, so that's coming from the caddy corner area. Refsguard and Dreda and Savage here are now going to be premier Storm Surge opportunities for these other trios looking around. Essentially, if this is your first time tuning into finals, you're trying to understand what the game flow is kind of like. It's easy to see early game, you got to win your POI. In late game, you got to win the game. Once you get to these moments, the second zone, the third and fourth, in competitive lobbies, it's all about staying ahead of Surge. Now, that's basically a mechanic that makes sure there's a certain amount of people left in the game. It keeps people active. And the rule for it is you have to just do enough damage or you start getting dealt damage. So it encourages people to go out and shoot. That's basically what everyone's trying to do right now, get engaged into different parties and get engaged into many shots. The basically threshold for this first Surge is 70 players. We currently have 75, so 5 need to go down. The rest of the lobby needs to stay ahead of them in general on their damage. Now we're seeing our FNCS champions who had that early engagement at the drop spot. This is their kind of consequences of that. They've already had a knock against Chapek. Chapek went down, but one of Nebs' trio took him down. So now you're seeing the ramifications of that. And a little late rotation, now that they're dealing with that, they're getting a little bit of shots from the people who are already up high here. So this is going to be very crucial for them just to hold on. You see it, look at that. Just 3 minis in the inventory right there. All of that, you know, one tag shy or a headshot, you're going to have to dip into that. And now you're going to put the pressure at in-game to look for those refreshes. And now you're seeing the tale of two stories. Someone who's already did the work early, looking off Thomas HD, who last we saw were at Lazy Lake. Now there's made this rotation here. They're looking really solid. And this is a historical trio as well, right? Like, even when they have people at their drop spot, they're coming out on average like in the top 10 inside the deep end game. That's amazing to see. And I was wondering exactly who was ending up shooting Chapek. It is this trio, 136 damage above on the right side. That is not normal for Flickanos Thomas HD. They're usually a lot higher. And I'm kind of worried as to what their game one is going to look like. As we're talking about that fast Roku taking out another trio in the Phoenix squeeze. This is also why it's usually higher. Every time they have even a frame of a body to see, they punish. So we'll see all 3 players active on that. And look at that. They're happy with that. 39 tag, cool. We'll move on. We'll keep kind of dancing the line between Storm Surge. We'll be right above it. We know once it gets a little bit further, we'll have better positioning. That trio is going to have to keep making their way. Jan's trio will keep making their way towards them. More opportunities for tags. You don't have to commit too hard just yet. I'm still worried though, because they're only 100 above now. Everyone else is still dealing damage, and on this side of the map, everyone's really building up, playing defensive. There's not many people here to shoot at.
Yeah, I mean, last FNCS, it was Thomas HG who had a crucial sniper shot for them. They were just, remember, Surge was about to hit them. He hit that sniper shot and things open up. Now, you're worried about that trio? I'm worried about Jamside Fury and Dementos. They're just 30 above. They have some work to do. I know Surge is about to turn off here very shortly, where two competitors go down, but we're concerned about that next wave of Storm Surge, which tends to be a little bit deadlier, and you don't want to see it at that moment. If you're unfamiliar with Jamside Fury and Dementos, they were rolling in inside the qualifiers. These guys are a little bit soft off the start, very good at clutching those 5th and 6th games though, when everyone has the attitude to win rather than to feel out what's going down. So they would have a rough start as well. You can see that on the Surge, it's low damage, but we'll see how they do as the day goes on. For Janice, Chapix, and Hen, Slicks, Mariah, these guys are fast starters. They're going to be right beside Bloom, Tomsy, and Percival down below, which is a very interesting trio rolling into the heats. Now you're seeing the engagements happening on the rotations here. You're seeing Tayson, 4ZR, and Nate, who were actually the team in Lazy Lake, now catching someone else, making their late rotation. Nevis trio is in trouble here. If you're making their way late and you have this team kind of holding you down, they become a very deadly anchor, and they're going to get some big tags going forward. Yeah, and the waves these guys are riding right now too, it's not just about traversing mid game and crashing in other trios. There's mountains in the way at Caddy Corner. You have to stay ahead of what Sancho's talking about, other teams, the damage, but you also have to be climbing up the steep terrain. It's so difficult. You can see all these creative bases basically made on different layers. It's a completely different story and much harder to play this type of mid game. Very aggressive rotation there from the dead side. They're coming all the way from the west coast, and they basically went all the way up north, making their way down. And already you're seeing so many of the intelligent trios of the high IQ making the same rotation. Blaster actually got a tag on Gray right there, and the elimination there from a distance here. We're seeing the value of the newly added, the infantry rifle just added into the season about mid FNCS, and a lot of trios have been picking up. Blaster, Nakeup, and Alpha were able to get in through the qualifying stage, so this is the first time we've seen them in a very long time in a set lobby. And it's, you know, this is one of these teams, they're one, and they can stay in the middle of the pack, they can have that pop-off game and get to the championship stage in those top 3 situations. Very consistent trio, and they're going to have a very high point of the zone as well, but looks like a majority of people are going to have to move. They just kind of rolled in, and this includes Flickanos, Thomas, Chapix, and Janice. They're max zone right now. They have to go past the snowy mountain. They're going to be slipping and sliding the whole way through. Chapix is deciding to go from the backside and maybe follow Thomas in. Thomas just got an Elam on the feet, so they're focused on a completely different squad right now. And Janice and Chapix, I'm not sure if they know that. I'm not sure if they exactly realize who's above them, but they're making the move now to stay up high. I am so worried for all our competitors. Look at the first taste of in-game that we're seeing right now. It is right on the edge of this big white mountain and the valley down below. And now you're seeing on the right side, you have 4ZR, Tayson, and Nate, who have a little bit of shorter rotation making their way through. Now you have Chapix on your bottom right of the screen, has to make a longer rotation, but there is Thomas HD right in front of him. And look how many competitors are on the same track here. They're gonna have to kind of make sure that no one has their eyes on them, so they can hold on as many resources as possible. And Nate, 4ZR, and Tayson are below Storm Surge. This just a little bit. They got me again. They got me again. You gotta give it that 1 second. It has to come all the way in. These guys are taking so many shots back to back to back, and they're the ones with stink bow too. This bow's the reason that we saw a few people go down inside the storm. It has this big damage over time effect in an area that these guys are basically bullying every team with. And you'll notice how many pit stops they have to take, every team as well. These are the best teams who are holding out different lanes of engagement rolling through. These are such awkward spots for bases as well. Rarely would I see Savage in this type of spot, usually higher, usually in a spot of better priority, but everyone's forced to just survive right now. Tripper getting knocked right there. This is it here. We are about to get to zone 5, and then we're going to get into the fun of in-game. But look at all the trios that are kind of prioritizing the elevation here of the mountain, of the natural terrain. They understand. They want to be up here just in case zone goes back up north. Yes, look at that. The half in and half out has pulled, and now you're going to see some chaos as more people are making rotation. The question will be, I'm not surprised. It is Trulex's trio alongside Jerky and Queasy holding on to height. These guys, game 1 warriors, no matter what happens or what side of the map it is, they're always here in Europe, no matter what trio it is either, to basically win that first game. And if they have height, Sancho, you know they can absolutely do it. That's what they're going to be trying to do. For everyone else in this lobby, let me just spell it out. Because of these mountains, you're going to have to use all your mats to just make it through one zone. If it keeps going or even bounces back,
you'll have nothing. You'll be desperate to try to rise through the ranks. It's so hard to kind of make it through. If you're on height right now, you're in the best spot inside the entire Fortnite island. That's where Trulex, Squeezy, and Jerky are. And man, they're set up to win this first game. Let me add a little bit more flavor for all those EU teams that are excelling at mid ground. They're really great low ground. All that will be eliminated or kind of just a little tougher to do considering all these little elevations, these little bumps here and there. They're just gonna kind of just take away that option for them. A lot of teams are gonna start playing for height. Yeah, those guys are game 1 champions up top, but we have a literal FNCS champs right in front of you right now with Hen, Janice, and Chapix, always looking for consistent games no matter the zone. So expect them to stay here as well. Man, I'm just looking at the caliber of this lobby too. You got Reason of a deal on second height, looking to possibly even take it if Queasy and Jerky make a mistake. You got a Nos right below as well, shadowing the high ground trio at ultimate low. Blaster still taking shots. Janice finds one onto Nikov though down there, who's in trouble. Putrix at the backside, still trying to look for ways in. This is going to be one of the craziest end games we've ever seen. Tayson is still finding a few too, so nothing for Stormsurge to worry about on that trio either. Here goes a full spray from Chapis' side, looking for some type of advantage on a Toos. Reaction Stormy, they hold out, lots of damage till the stakes are going to be rolling in. They have to get out of this situation, but there's nowhere to move. These guys are mid-air in the sky, Sancho. There's nothing to grab onto. And Zone has definitely pulled their way, but it just shows you how congested this is as Scram goes down in the feet to Fast Roki. It's so congested. There's about 4 to 5, 6 trios here. So many bodies going through. And that's exactly what Genesis is trying to do. They're trying to make room inside that congestion. They really want to make sure they're not interrupted on this layer. You have to watch out for Noah Riley's trio. You kind of pointed out, they are second from height. If any mistakes happens from Queasy's trio, they will take it. And we can talk all that we want about endgame. Pizza, Ardent, and Fast Roki have been the talk of the town in game 1 so far. 6 eliminations, 1,000 damage above Surge, almost 2k rolling into this endgame, and they have such a good mid-ground layer. Sun Jules on the right side, they're still rolling in. Queasy all the way up top, the Reason's fighting him up for height. This is getting crazy. They're going straight forward as the zone starts. Trulex has to heal. Reason's looking for it. Queasy's been sniped down. He has to drop all the way below Jerk. He's not even alive for the moment. Hen's finding more elims in the feed though, as Wolfie is looking for his big pop-off moments too. They're under Surge. Queasy's in trouble. This looks absolutely disastrous. You can't break past metal walls. It's up to Trulex to try to clutch the placement. And all that was open up from Noah Riley's beams on Jerky. That was the green light. That's all they needed to get that high ground retake. So now all the focus will be on Noah Riley. But Trulex here is going to have to hold on tight. But look at so much of these trios who are still in the sky. Jules goes down, eliminated. Flick goes down, knocked. And I think Thomas HD is knocked too. Here it is. Hen, Janice, they're on mid ground. Okay, so they're on mid ground. They're making their way down. It's so important to get down as fast as possible. But the feed is lighting up with so many trios going down on this rotation. So many people have to die from the sky, and some have no parachute. Chapik scratches himself 6 once. builds. He's going for it again. Just 2 builds. There's nothing. They've cut the rope. Hen's trying to make it a little bit more forward and through for the placement, but it's not possible. The entire trio getting almost absolutely eliminated. Reason, Vidil, Noah Riley looks so good on heights. Big splashdown. Reason makes it all the way through. Mappy's on low ground. This trio's chopped down to just a duo. My mistake, Janice actually survived. Somehow he has high ground now. As a solo though, against the most aggressive duo inside Europe. They're going for the backside and the front from the sides too. The big 75 takes down the king, the reigning crown holder so far. And in game 1, it looks like Reason and Vidil are here to clap back shots on the Mappy, and it's wrapped up and over. What a way to start off the weekend. 12 really eliminations and a game 1 victory royale. They took height and they held on to it. And not only that, we talked about them being a buzzsaw, getting swift strikes and lesions all throughout in the opening early game, but they did it at end game. That whole lobby just got obliterated by Reason's trio. They literally grasped themselves. They took away height. You're right, Sancho, and they just won the game against the best teams in EU. I want to know what the desk has to say about that one. Okay, can we talk about that chop? Okay, if you just kind of like were tuning into the low ground, you probably missed it, but there at the end, your trio that just won the game, Reason and company, they got chopped and they fell down to the ground. There was a river! There was a little baby stream that they just landed in and said, we are not going to be eliminated. This is our game to win. Splishy splash, I'm taking a bath. Wow! The first game of finals, baby! That's what we're here for!
Race, that was insane! What an opener. Like, honestly, what an opener. That looked like it was Queasy's game to win from height in 5th zone. But, you know, we know Vidil's team, Reason and Noah Riley, these guys are always height focused so much. And you know what? They said, nah, sorry, we're taking this first moving. We have it. And like you're totally mean, you know, we saw basically one of the worst zones that some of the players can get when you go from that huge elevation pulling all the way down into Camp Cod. You saw the difficulties that the players have to do to try to pull themselves all the way down. And when you're on height, you know, we saw the difficulty mainly from Chapex's team, you know, with Hen as well, when they had very minimal materials. What'd you do? You can't waterfall. You just have to make a leap of faith or try stay up in zone for some reason at that point, but just was not enough. Crazy game from Vidil and O'Reilly though. What a finish, right? Vidil and Reason closing things out there in just such spectacular fashion. Like, Zeke, your excitement represents Fortnite world right now. When you just play now. You can watch a bit later. Okay, we're back. The game. Thank you for the rewards, Twitch and NES. GG. That one already had one. Girl, you flying, get up. I got that. Girl, you flying. I should set the settings so that. Got that. We already had that backling, was it? For the... Well, it looks pretty good. Can I play with you? Yeah, sure, you can play. Savo vėliau. Yes, 101. Jau ne vakar. I'm gonna go on the arena. Oh, okay. And then white. Girdi? No. Nenorite pažaist? Orta. Okay. Ai, palauk, kitą seasoną varome tiesiai žaist. Ką? Durns. Dėl ko? Durns. You and me, not me. Dėl ko turns? Einu, eisim ties. Laimėsim profesionalai, mes taigi prakempinsim visą geimą. Tai profesionalas. Add me by yourself. If you want to play. Here you go. Then playing arena.
Maar wat is het wel? Press ready. I'm not gonna talk in the game. No sound. Okay, now it's time to try hard on them ATS and go with the $100,000 to my home. I'm just kidding. I'm already at home. The game is busting. I'm playing the wheel right now. Oh god. Dub. No, sweaty. If we win this game, we have to split the material. I'm just saying. If you want to, you don't have to. Okay, nice, got attack. And an ER, that's perfect. I only need shields and mats. It's another attack. God bless. Take it if you want to. I think we don't need enemies. It's easier to play. The players on me. Help me, bro. Please don't be a bot.
You lost that. GG's. The ace of the week, semifinals. Yeah. Here on PlayStation. Oh, left. I'm just losing points. Bye, bro. If you're in the chat, bye. Need to get a team, PC players. Only PC. My fucking teammate is playing with another team. It's got a whole trio. Fuck. I should get back my points. Oh my god. Man died. Fucking died. That guy is a beast. I'm gonna go and pretty him. It's not Melody. Oh, she's good. The team. Girdim mane? Jo, girdim. Niekas tavęs negali pažaist. O, mane suleizerino viskas. Kokius kodus apgreitino? Nežinau, tuoj. Oho, gal pabėgam. Jo, gal geriau bėgt šios situacijai. Reikia vieną minibentį išgert. Dar iš kitur šaudo. Man vieną gyvybę. Bėgtų parnai. Reikia pakrankinti 90 ant mirties. I could snipe someone. I'm gonna try to snipe with my bow. Nicola, my hook out. Oh! Got him. I'm trying to... Nice, Nicola. I don't know who this person is, but I just wanna kill them. Pribaik jį. O, puiku. Visa pointė atsėjo. Aš tai... Va čia paskutinis. What? Man atrodo, kad aš tame uknoklinau. What the hell? Nes tu man bildas gal nugravai. Gerai, viskas gerai. Mes į pliusą išėjom biškį. Varos 5 points į pliusą man. Hey. Back, neimk mūsų kardų. Palauk tavo...
This is Povil's fault. Paimk vieną salą. Yeah. I'ma clutch this up. As I once did. I want to watch how they play. Chapter 3 or 4, I don't remember. Yeah, Karotita Maltish, I kinda wanna go over here. I don't really wanna go to a duo, no, I mean a squad, I mean a trio. But like, if I have to, then I'll fight my dad. Būtų nice placement taškų gauti. Jo, kodėl niekas nemirė? O kiek teamų turi būti, kad placementą gautumėm? Aš 8. Ai, tai dar turim ir... 24. Net, galima ant mapą pasižiūrėti, kiek tiksliai teamų yra. Tai dar turim ir 6 teamos. What the heck? Die, people, die. Oh god, I'm kinda... Oh, you're chanagristi. You're kinda getting kinda too close. Manau, tau metų užteks. Nemanau. Ne, tu tiesiog jūs visus atiduosi priešam. Very funny. Nice. Jis su lanku moka šaudyt, oho. Pribaik, būtinai pribaik. Yeah, I have to get him. O, ne, jis atrevivins. Ne. Spamink, kad nerevivintų jis. Jis tiesiog mirs pats tada, jeigu tu spaminsi. O, ne, dar vienas ateina. Viskas atrevivins jį. Nu, nieko, jis labai low, aišku. Jis neturi shieldų, what the heck. Jis neturi, oh my god. Jis buvo labai blogai yra. Lankai yra šūdai. Jeigu pasiseka pataikyti, tai... Atrevivino, dabar abu rašina tave. Nieko, jis vienas labai low. As you see. One is really low. And one is just parting from the... Oh, he's both smart. Oh, he's smart. Oh, yeah, iš mane apsuko. Smart. Nu, neatiduok bent metų, išvaistink visus. Oh, fuck. Neišvaistinsi net metų. Am I heal up? Dar tai jo tiesiog ištemk. Reikia dar, kad... Ai, dar daug teamų. Dar 2 teamos, tai dar ištemk tiesiog laiko. O, ne. Back. Povilas dead iš viso. Back. And back knocking it down. Seriously. Oh, Back. Oh my god, he's jump scared us. Tu mirsi, tu metus beveik nebetra. Nu, bent jau džiaugiamės dėl to, jie negaus metų. Ne. Turės 150 iš manęs. Dar mane užsideko. Oh, fuck. O, ne, tau šakės. Absolutely great job. Ačiū labai. So harvesting for one. Okay, lobby. O, čia dar kitas žmogus buvo. Yeah. Lobby. Okay, what's good? Still got 14. Galima iškiekit. Ha. Ką varom? Nieko. Tai ką varom? I don't know, man nerūpi. Jisai Keitan? Creative. Ne, Vicky. I don't know, maybe. Ai, tai Creative varom? Ajo, by the way, Feizovo gadugų tai yra, aš neturiu mikrofonų, tai aš čia per diską suskambinus, todėl 2 mikrofonai čia skamba. Aišku. Rip įmuotas. Bet puolas tas.
Varom kokį gal ir switchą pavaibint ar kažką competitive. Competitive. Man nesvarbu, Okay. galite bet ką. Competition. I need a competition for... Okei, jau tai aišku, Povilai. Ką? Kas čia? Aš galiu zoomuotis pasėdinti dar kažką. Kur? Biesus? Gal ir biesus jau norit. Turi tu biesų kokį? Jo. Nustatyk. Dai egzotiką pakviest. Tuoj pasakysiu. Parašyk per Discordą egzotiką. Kam tu jau reikia? Season 6 box fight. Jau jie padaro mapą, Povilai. Todėl repit noriu, kad tu pažiūrėtum Fortnite per biesus. Tiesiog pakviesk. Daugiau žmonių bus. Aš tournamentą lošiu. Ai, aišku. Ant kreitavo, kuo daugiau žmonių, tuo geriau. Sakė Exotics tą... Ronaldą žaidžiu per juos. Kol kas. Arba. Kas yra? Nu, čia kalbėti. Kalbėt taip? Taip, Nu, ką veiks. Sakyk, kad egzotikas tiek ateitų. Pasakė. Jis girdigi. Ne, negalima kartu. Tegu eina kartu. Arma einam kartu, einam Ne, kartu. ne, mes svai reiktų su jais. Davai. Hausą žaidžia. Davai. Bijos amorsus. Aš beveik nieko nedarysiu to. Tas nebus kai. Ką tu nori? Viskas bus. This Tas dalykas, kažkoks ten, kaip jau neimas, keistas, kur neimas, peis kažkoks dalykas, tai jis galės. Su juo bus. Oi, pampajunk. Orma. Kas yra? Nereikia. Povilai. Povilai! Kiek čia jis yra? Stormas? 4. A! Kas tai yra? Hidrolėbės ir jo teko draugės, talento. Ergo. Paros arma jūs vienas galėtų gauti. Kiek tu hidrų? Kodėl aš negaliu? 11? Okei. Arma. Kas? Jo. Hidro 11 metų? 12, 13. Ne, tu nežinai. Pamirštu. Vienas prieš vieną. Nežinau, neatsimokė spagečiai. Visai kiek skirtingas teamas. This is my team. Ai, tam tu 11. Ne, tu atsimokė. Jiem 11, bet dar vaidin kaip 8. 9 metis max. Ir kiekvieną mačą tas pačias teamas reina. Koks 9 max? Okei, jo. Sakyčiau, minimum 5. 5. Kažkaip daug. Minimum. Čia daug. Ei, išjungime sveikingą. Prašau, išjungime sveikingą. Prašau, aš negaliu grindų buldinti. Aš žinau, aš žinau. Kas čia? Arma jau nužudė tą. Ai, čia tu. Shush. Be quiet. Wow. Kam čia taip su lankais patinka? Kažkas labai lankus mėgsta. Iš kur jūs? Negali statyti visai. O ne. Aš galiu statyti, aš nestačiau ir viskas. Ai. Tada repeti, kas geriau žaidžia. Kas? Aišku, tu. Ne aš. Iš jūsų 3. This is gonna be bad for me. Neįsivaizduoju. Kaip matai? Čia kas laimėjo? Face. Nu. Kažkoks keistas neimas. Feizuoga daug. Čia yra miestas, jeigu ką. Rimtai? Yra toks miestas duoga daug. The capital city of Burkina Faso. To fuck. Labai daug informacijos šiandien. I know biology. Biologija. Palaka. Iš vis nesąmonę pasakei. Biologiją jisai žinom. Yes. Biologija.
Eik, na, aš tau nebenoriu ten eiti. Dėl ko? Ne, čia geografija to. Vienas dalykas. Skanus maistas labėjo glogė. I'm not good at aiming. Bla. What the fuck, Alma? Aš miręs. Ai, čia to. Man kaunės tilinkai. Aš negaliu statyti. What? Ninja. Aš esu ninja. Matai, kaip dalykas. Nu, kas tenais dar pristatė prie jūsų? Kažkas čia labai daug dalykų daro vienu metu. Ne, not fun. Jesus. Ah! Nesitikė. Palauk, nešaudyk, aš juos šaudau. Ai, ne. Fuck! Netargeting manęs, tikrai. Ne, aš tiesiog bėgu nuo zonos čia. Okay. I like this. No! Stinky ball. Kas man pas mane šiaip šaudo? Jo, čia. Yes! GG. Tu visą laiką prakempinai. Aš? Alio. Nu. Jo, galima sakyti. Nu, į mane dar šaudys airaus. Aš nešaudžiau, ne aš tenai. Aš iš vis nieko nepašoviau šį mačą. Ką tu pesi? Aš rimtai ne vienos kulkos neišnaudau, išskyrus bau. Iš kur pas mane 3 skillai? Neįsivaizduoju. Mane nužudė gal kažkaip. Praeitą kartą. Wow, nice shotguns. A tu greitis editoris? Aš? Nu. Tu mane kalbė, žinau. Kaip tu žinai? Matau. Lamba nemoku Ant PC aš dvigubai greičiau editinu. Tai vis tiek lėtai Aš tada. čia nemoku. Nes čia editinį 10 minučių. Jo. Vieną atsieną. Aha, nice. Okay. Na bent jau povilą nužudžiau. That's an accomplishment. No. Aš vieną eliminationą turiu, oho. Aš tave čia nužudžiau, wow. Būk alfa. Nikolai, aš siūlau taktiką, kaip tau laimėt, tai spray and pray. Yeah, okay. Jie veikia kartais. Yeah, I guess. Sometimes works. Ir labai pykdo žmonės. Jo, nu, aš visus kitus kartus negavau taktikalo, rimtai. Dabar tik tai gavau taktikalo. Ne, tiek pat mūsų yra. Matau. Oh, hello. Oh. Oh, sir, I just do this and this. Kas čia tokį blogai? Aš. Kasgi dar, Jesus. Paklaus. Kitaip obvious, ar? Kada aš ateisiu? Klausė Egzoris, kodėl tu nori, kad jis ateitų. Leave me alone, Nesakysiu. Aš noriu įklepti visus botas, jo. Neklepino, nes tada botas Arrai, esi. aš tave leave alone, kai tu norėjai tuos praeiti. Aronai. Bet dabar su savo trashėjimu mane bandyti. Sakė, 5 eurų PayPal'o tada ateis. Ne, ateisiu pagalvo. Ai, pagalvo sakė, pagalvos. Ne, dabar tegul atvaro.
Hi, I'm Zero, hi. Aš nekenčiu šitą žodį. Kodėl? Aš tave praeitą mačą išgelbėjau ir po to vėliau nuspėjau. Kas dar čia liko? Oh. Oh my god, aš tokia palaimo. Why? Why are you like this? Kodėl mane? Patikėk, tavęs nerašina tiek žmonių, kiek mane. Shut up, Formulai. Mane targetina tiek žmonių kažkodėl. Kodėl mane targetina? Aš netargetinu tavęs, tu arčiau manesi. Tai nežudyk. Aš nelau. Tikrai. Kaip patikėjau. Patikėjau, Arnai. Jo, aš nelau, visiškai. Invaitintum. Kodėl mane taip norit nužudyt? Aš negaliu editant. Man nesvarbu, Čia vis ne tai ką mano. žudysiu. Čia ne Aš mano. bijau jūsų visų, okei? Nelysk. Arba nelysk. Kas yra? Tu draugas, ar ne? Invaitintum. Jis draugas. Oh my god. Egzotikas. O tu pačiainai? Okei, viskas. O, dar Gaus vienas. lepą. Arno. Okay, whatever. Shut up. Shut up. Nepykite, bet dabar reiks tryhardinti, nes tas atėjo. Egzotikas. Egzotikas. Pagaliau. Geras ir kas? Aš labai laukiu. Egzotikas geras ar ne? Ne. Ne, bocis. Jis toks. I hope he's not. Because there is no competition for me and Nicola. Just sitting ducks, but... Nebijok, aš pas tave neįsiu. Egzotikas yra gerai. O, foiravau, tai bus. O, arba maturto primušęs spalvą. Tai gerai. Nesitikė, kad bus lengva. Jo, ranka. Ne, mes apšiai, kad skirtingose pusėje, man atrodo, ar gal, ai ne, šalia. Ai ne. Nikola, aš matau, kaip tu eimini, aš tai tave rašau. Aš nenoriu nieko Aš padaryti, ten nes tu patinsi. nešaudžiau. Maryk šiaip čia prasistatyti. Ai, gerai, tas nežudysiu. O, dievai, krenkina. Jis prasistatinėja, jis nebuvo rotinės yra. O, ne, geriau Aš net nešaudau į tave, dėl to aš bijau tavęs, kad tu mane užsteminsi po to. Užsteminsi aš to? Okei, egzotikai. Aš tas nešaudau. Jo, aš žinau, bet aš negalvoju, ką pataikės. Nes tie Vaizdu, birkai tie o, Gadugu, kaip tu mirėjai? Kaip sekasi egzotikai? Tu faitini bent jau? What the fuck? Jis jau duod. Fuck! Čia turėjo spastai būt. Aš čia nukritau. What the fuck, tą zomblę kaip reikia. I know, but I'm not a good player. I am shit. What the fuck? I am literally shit. Ai, buvo kur tu? What the fuck? Ne! My pump better loser. Poch, man, kad tu nusipirk tą faigą. Dabar tu turi tą faigą. Dabar šitas, okay, whatever. Okei. Mane vis tiek nužudys, tai who cares. Mane vis tiek Nesikylink, egzotikai. Ką? Nesikylink, egzotikai. Ne, aš nesikylins. Egzotiks low yra. Na ir kas, kad jis low. Tai jis tau I'm not a good duot player. rajų, jis nesikylins. Paprašiau, kad nesikylintų.
Sure, whatever. Kai linksma žiūrėk, kad čia buldinio tiesiog žiūri tave. What the fuck? Kodėl tu pasihirdai? Nepasihirdinau! What the fuck? Tu šilo turėjai? Okay. Yeah, definitely a real win. Per toliau miriau arma. Taip, tau reikia. Sure. Nematai, blė, kaip per bildus, kurva lenda. Poch man, tai daugiai, taip, tau reikia. Žinau, kad tu mirtum. Ne, nope. Sakyk, ką pas mane tai to. Sakė, pas egzotiką eit, bet per vėlų dabar jau. Kodėl? Kad tu ateitum pas egzotiką, sakė. Kodėl? Kad tu laimėtum. Taip pat ir pom pasiduodėjau. Tai koks skirtums jam. Tada nesau, kad priduosis vis tiek laimės. Can you build fight as dadas? Aš nenoriu, O, pafinai, aš visi to matas matau. žinau. Tai. O! Kas buvo? Iš šaltai išlanką aptasau. Сука! Čiuto! Kaip užpės, blė! Su to į jaro hedžetą kaip pasau. No, not today. Bibi! Iš kur tu čia atsiradai? Ar bijau? Išleisk mane. Ne! Ne! Duokit galą! Aš taklau! Ne! Tu kaidys esi! Man vienas! Aš tau užmušiu. Tu miręs. Man vienas! Man vienas! Editing. Nebūk myšęs, editing! Prapizdo, gabiau. Nieks nepadingit egzotiką. Jis vieną HP. Liebduosi kilo. Eik tada! Ne! Aš kurop. Nu? Ne, jis nėra. Kas yra? Jo. Kur tai? Aš galvoju, mane... Ką tu fizi? Rimtai? Spaus 9. Su kuom ten esi? Kodėl mums nužudėt? Ai, ne, jis nukrito. Eik tu nahui, ką jūs čia veikiat? Pala biški. Eik ton! Matis su savo sesė atvarė pas mane. O, mes susimirėm. Nu! Aš fucking streaminu! Oh, what? Kažkas čia yra? Ne. Gerai. Pala, tai... Mes tiek tenai. laiko pasilūtam. Nes nestebinam tur. Eik tu na. Pasimiau. Aš apako būsiu biški. Autoroną jungęs. O, liko Zatkas. Darim Zatką, nieks negar nuspės. O! Ai ne, čia tu nesąmonė. Čia ne egzotikas. Egzotikas draugas. Aš pagalvojau, čia egzotikas. Ne, aš pašoku ir tada mes kovojam. Okay, aš
Tu negeras. Čia Dai, nužudyk egzotikas. egzotikai. Taip, greičiau. Nikolė su jų net partneriam reikia pasibaigti tam. Ne, nepūkios. Antrą vietą įduok. Tegul miršta tas. Nebijok, o ne. Kodėl? Nužudyk tą dalyką. Jo, va šaunu, dabar ją. Oh god. Čia ne tai, kad timinimas tiesiog. Čia, ne, ją irgi šaudė. Gal tu nieko nedarai, žudyk. Egzotikai, nužudyk. Užkaupint su bau banda. Tu matai žudyti, kuri dabar normaliai nužudyk. Jeigu pavyk. Ir vėl nusižudyk. Kodėl susižudo visada? Neįsivaizduoju. Kas tas kitas žmogus, kuris padžionino partiją? Neįsivaizduoju. Kikint? Nežinau, nepažįstam jo, tai galim kikint. Okay. Ką? Egzotikai, tu no-scoping su bau tada. Okay. O čia jūs tam pačiam time, ar ne? Yeah. Kaip? Why? Povilai, why? Okay, whatever. Bet čia negalima timintis. Okay, so that kind of. Zypher jų čia yra, jis vis tiek šitame yra. Jis vien tik su bau. Aš ne tą timą atėjau. Aučarma! O gal aš prašau tada. Visiškai ne tą rašinau. Aš tiesiog toks drąsiai varau ant armos. Kas čia per velnias? Žinai, kaip tas kitas žmogus. Gal padarytum tai private? Ja, padariau. Tas dabar liko. Tas tik tai liko, nužudyk jį. Nepagailėk, šitas žmogus blogas. Šaunuolis. Jis blogus žmonės labai greit nužudo. Gal čia pirmas vienas yra timai. Green dabar. Aš tiesiog ėjau per vidurį ir tai yra timai ėjau. Zairo for you čia kažkaip vis tiek yra. Kaip jis? Ne, jau ne. Ai, čia. Nu, jis ne partija, bet jisai šitame lobbyje. Nu. Jis partija yra. Kaip jis į partiją atėjo? Tai tu nepadarai private, ar tu tai private? Aš padariau private ir aš jį iškikinau, jis tiek atėjo. Jis prieš tai padžoinino. Ne, bet aš jį iškikinau. Bet jis po to vėl padžoinino. Bet aš ir vėl iškikinau, aš jį 3 kartus gal iškikinau. I don't know. I'm not a professional of people who are annoying and join other people's parties. Aš gal kažkokį painvaitino.
Noriu... Kodėl Gerai, kaltai nužudyk tiesiog mane. Aš nerašinau jo, jis čia mane. Ne, jis kodėl. Ne, nežudyk jo, nežudyk, tau bus blogai. Jis mane dabar rašė. Aš bijau fightint. Dam, šitas įmūtas sakau. Nesink tame bokse, nežinau. Kas dar liko? Ups. Pala, arma, o ne, zona. Ai, čia Zai for you, kažkoksai. Jis dar liko gyvas. Jo. Reikia jį nužudyti. Ne, jis nuo zonos nesusikėjai. Da, Matis buvo atėjęs, jis vampumpina tą... Arma tavo tas stream sniperis atėjo. Pochui. Hydro repitas vampumpina tą. Ai, jie vis pasimetė, nežino, kas tas Zairo yra. Rimtai? Kas yra? Pasakykim. Tai FK buvai. Mano draugs atėjo, kuris nemok žaisti ir tai vampumpina. Nes jis buvo pas mane namus ir jis nemok žaisti. Jis atėjo pas ką man įgyti. Pas tą... Sakykit greitai. Pas jį, pas antro timo, antro. Gerai. Labas. Kaip saugu bėgti atviram lauke ir Jis su sesė atėjo, o ta sesė mano pasiokė buvus. O ką jie išėjo? Nu, tai jie trumpam atėjo, nes jie eikė partytojas, jis užsuko tai pasisveikinti. Ir aš jam dar daug pažaisti. Nevarau apie nes. Nežaidžiau 5 minutės. Zairo dead. Arma dead, ai ne. Nesakyk, kad jis pasiduoda. Tau hidro pasiduoda ar ne? Šitas vaiks. A jis kalb? Žiūrėjau, jis sakė, what the hell, ar kaip ten? Noriu pasakysi, kur ten tas, kur prisižionė, kas jis toks yra. Nu žinai, aš dabar streaminu, ne. Tai čia yra iš mano chatą. Aš nekviečiau, aš nežinau kaip jis atėjo. Ten buvo private party, kaip jis atėjo. Aš tai jo nekviečiau tikrai, nes ne aš net žaidžiau, mano draugs daug žaidži, bet tai jis nekvietė. Iš tavo streamo žmonės jie joinina blemba kaip private party, jie hakeriai. Rimtai? Jau antrą kartą čia kažką. Prisimeni ten užvakar, aš tavo streamą random. Labas, aš po tavęs, lygiai. Ai, tada atsimenu. Jo, greit 2 kartus jau iš eilės. Kas čia dar yra? Žudėk Pavilą, pagailėk egzotiko. Egzotikas tas bijo. Aš dar sakau, bačiu su komto atparai. Sako, susėsė eik tenai. Nužudyk tą kažkokį, kaip tas jonėjimas. Taip, tą jį nužudyk. Nužudyk. Jis žudo egzotiką, egzotiką negalima žudyti. Nes jis tave turi nužudyti. Tu gali pavaidinti arba gali kovot. Geriau Tu gali arba kovot, arba vaidinti. Fighting. Nereiskiam laimėt. Nužudyk tą Zai for you kažkokį. Ne, jis jau miręs. Padėkim. He's dead. Kas ten vienas dar liko? Nežinau. Povilas, aš ir Exotic, man atrodo. Nužudykite Exotiką. Exotiką nužudykit. Ne, aš kitą mačą tave snaipinsiu tą. Kas nužudys Exotiką, aš tiesiog annoyinsiu. Aš visus apginsiu, jeigu nužudysite Exotiką, aš apginsiu visą laiką.
Egzotikas geras, sakau. Ne, jis viskas destrojinis, žudykit. Neleisit tam laimėti. Ne, jis geras žmogus. Labai geras. Neleisit laimėti, jis ką tik sutvarkė, gina. Matot, jis nepasigailės nieko. Puiku. Žudyk. Jis tik vaidin, žudyk. Va, žiūrėk, matai, jis išką pradėjo žudyti. Jis tik vaidin. Žudyk ją. Žudyk ją. Prašau. Nepasiduok vėl jau antrą kartą. Leiskite mus prikelti. Olė. Kam jis tau vinus duoda, aš nesuprantu. Tu ne vieną viną turėtum. Shut up! Nes jam ypating gal. At, žinai. O, supratau. Ana, Blėt, 11 mečių nepatinka. Iš karto jis pradėjo reidžinti. Pys nahui. Davai, egzotikai, nužudykit. Klausė, kiek metų. Aš sakiau 11. Eik! 8. Kaip tik tavo amžiaus. Nelyvi. Egzotikai, kaip tik tavo amžiaus. Nukirink visus, tai pamatys, kad... Kiek Aš prisuprato. metų? 9,5. Kiek to metų? 0. Zai for you ateik su manim. Nelietuvis buvo. Jis tik nelietuvis. Ai, nežinau kaip pasakyti. Oi. Nesistymink, Arma. Aš nesistyminu. Tu tyminė. Tu prabėgai pro žmogų jau 3 kartus. O mane dar rašina kažkas. Aš nieko nedariau. Arma. Nelysk. Kodėl? Aš į tavo teamą eisiu visą laiką dabar. Pažiūrėk į chatą. Tu defendini blogą dalyką. Defendini egzotą. Nebesvaik, egzotikas turi mirti. Kas čia dar yra? Kaip, nepataikiai. Ten tu buvai? Nu. Aš galvoju, ne, tu gal. Zai for you ir dar tas Arma ir egzotikas ar viskas mano. Ne! Šaunuolis mano teammates. Ne, aš turėjau iškilinti. Nereitas muzika, nors reikia. Arma. Jau, mėla, kas yra? Aš eisiu į tavo teamą. Eik, man nėra skirtumo. Gerai. Ar tai galima? Man svarbu destrointi egzotiką. Patikėk, aš jam žiauriai padėsiu. Kaip tu jam padėsi? Niekaip. Gal egzotiko teamą eiti? Tu labiau jam trukdysi. Ko tu nuvarėjai į hubą? Kas nuvarė? Povilas. Nice, tai mušė mano teammates. Teammates nebenorėjo gyventi savo pasaulį. Gerai, egzotiką greitai užvaik šitą. Greičiau tai užžudina žudyti. O nahui. Okay. Kem ketur, blėd! Aš žinau.
Mok vėl žalia taką, žalia pumpa jau geriau jam negu legendarių taką. O, Gadugu, ką tu darai, kokį... Tai man kitogi nebuvo, blėt. Ai, Rimtai. Nu, Pavlai. ir man šitas skills nebepatinka. Turiu revit. Ne kokį skino dėtis. Arba kokį tu užsidėjus? Aš tik neturiu to. Jis yra užsidėję tą patį kokį tu. Kur egzotikai? Ale, bėk į vidų, egzotikai bėk. Tame locker dalykai. Oi, sirgi. Egzotikai nepasikeisk skino, davai. Kodėl? Kodėl tu, Pavlai, šito nebežaidė? O, pas mane vėl atėjo. Pas mane yra Geriausias draugas. Tavo geriausias. Kur tu esi? Kur tu galvai? Ai, atrodo gerai atėjo. Atspėk! Jo, gerai. Reikia šnyp. Ačiū, ne. O? Tu toks slow, ble. Mane tas trukdo. Aš noriu tave nužudyti, bet tas maišas. Haha, nu, tu toks slow. Žinau, bet tas tavo teammates maišas, kuris mano healai yra. Tavo teammates, blėt, maišas. O, man tas tavo teammates pats vėl atsilėjo. Tas, Kizar, Zairo. A, manęs train pradėjai, let's go! Nu, blėt. Tu šitą... Ne, egzotikas. Blėt, tu Zairo pas tave atėjęs. Nes negali papaitinti. What the fuck? Okei. Dar laimėjau. Jis pas mane Timo infohin. Well, please can you go next match in the team? Okay. Nice. It's donga. Pavlai, tu Hobby. tik čia nice. Karma. Pavlai, grįž į mečą atgal. Kokį tu skina? Ne, o galaksiją reikia pasimti. Neturiu. Kaip net ir galaksijos. Neįperku. Pavydį. Ne. Jis ar ne? Jo, sėdėjau. Beveik linga? Be. Gerai. Arba šitą matau. Visąlaik stingbau gaunu. Tai gerai ar ne? Ką žinau. Biščių užpinčių dar liks. Bet man čia pochoj. O aš gaunu mechaninio futbolką, gal reičiau pas tave neįti man gerai. O, nu. Tu nepastaini. Egzotikai, taip. Arma. Apsigalvojai? Man kad manęs prieina, kol aš pas tave jau. Aš tavęs nenoriu nusipėti, nebijok. Aš tavęs... Kodėl jis griaunat vis? Aš tave apiboksinu. Ne, jis maišas. Arma krep. Nu, jis rimtai. Jis sako, arma, čia. Sustingbau. Aš mirsiu, nes jie maišo. Aš noriu tave baidinti, jie už visą mane jau. Pasakyk jiem, blėt. Ar jūs galite atsipis leisti mums egzotikų fighting? Ne, aš jo teamui. Tu maišaisi. Sakai, kad pakenksiu jam. Tu maišaisi, Aš tau pusę dešimto padariau. Tu man sup užpisi. Čia slow. Sakai, nam vieną teamą pripala. Bet tas įturo žaisas. Ne, palaukim. Tu vadintumai sėtingas eisim po to Bet manęs lauks įturo. Tegu lauk, poku. Nes lauksim. Specialiai ilgai lauksim. Jis nubėgs. Vat
Gloriuos. Kiek dar bėgsi? Okay. Gali flying, geriau. Mane brangant. Gal tu į moto galite padaryti, kad galėčiau pasisaugoti. Gerai. Tuo kaip tu įsisaugai tą mautą? Tiesiog, kad nereiktų ieškotis laiko. Na, replay last mode pasidarys. Rimtai? Nu. Tai čia. Einam galą aš kartą. O mes čia dabar visi su kažkuo teaminamės? O, tu net kalam ripikeks pasikeisti. Ripikeks pasikeisti. Jei norit, jūs gali, bet mes šiaip ne. Okei. Tu įsibagblinuoji, ne? Gerai. Lauk. Va, žiūrėk jas. Pydars lauk. A, girdi, Hydro! Bėk, nespėsim! Nespėsim! Hydro, girdi! Aš spėjau. Nežinau, mes irgi spėjom. Ai, fuck. Nežinau, ką daryti tada. Ką darom? O, ble, čia 3v1v2. Setie? Aišku, tie, idiots. Įsiskris tam, zalikai. Štai visi... Kas čia yra, Čarnas? Ne, čia mes susitikėsim. Povilai! Nu tik čia. Pažiūrėk, man gyvyb zatį nemata. Ne. 11 kažko. Kau. Full damages. Dabar, man atrodo, pasidaryti mechaniką daug kainų. O! Oh my god, iškripa. Reikia, aš noriu hidro Ai, numesti. čia, nežinau, kur iškripa. Hidro prasileis. Oh. Oi, sorry. Ne, tą numetį. Ai. O. One shot. Ate, okei. Povilas išvarė. Nors solo eit kažkokį somors, nes čia užnes. Varom tos numurus, kur te vakar varom ar koks. A, gerai. Davai, jo. Būnam branding, Ar visi back to hobbingit? Va, reikia skanų pasikeisti. Kokį skanų. Nu, bled. Ai, palygin. Ten Pavils buvo kažkoks, tai berniuks ten buvo. Ei! Gali back to hobbing? Visi. Kalatuoja. Galim. Rašo starting game, bled. Jūs. Ir vėl šitie, o dieve. Čia geriau sėdėt tam bokse, kol numirsi. Va, kur? Ai. Ir kažkas O, padarė. kažkas Greit pastartino. pastartino, kuriai dabar spektaitino. Wow. Ne, gali būt tas, negali būt. Vieną raundą. Vienintelė taktika čia tai sėdėt Ir kažkas tame. Tas zairų turbūt. Sėdėt ir laukti, kol susipaitina. Ir tą gal žinant. Davai, grėsim, pasižudam. Labai Ką? gal. Pasižudam, nieko. Mes? Ne, pokalbį. Čia tu? Aja. Ne. Jis jaučia nugraus mums visus kažkas. Ok, aš tai irgi varysiu. Gerai. Varom areną. Šiaip dar parema biškį.
Ką mes darysim, jeigu atsijungsi? Jau, kas? Ką tu veiksi, jeigu atsijungsi? Nu jie eis areną, jeigu. Ką tu Ne, veiksi? čia mums sakė, ar yra varit. Čia su Nikolios hidrorepet nori. Aš vis dar Ką tu darysi? girdžiu, aš tą Jesus. šakinau. God, vėl hakinai. Kas? Pati, kas čia dar loš, aš Gal nesakau. tą girdėjęs dar. Bet Aš nežinau, nori arenai. kodėl irgi. Tuoj nutrūks tikriausiai. Jo. Ir hidro dar nori. Tipo hidro siūlo, tai Nikoliai. Atma! O, короче, tą muzikytę. Ką? Aš girdėjau marš vulką. Komando, Tai tas nusipirko hidrorepet. Jam 9 headshot ir atgavai health apydaras. Vis tai nebesu paužėlis. Ne, nebūčiau mistinės ašota. Būčiau laimės. Varom areną. Mane priimsit? Varom areną, tiesiog sakau. Tai Kas gerai, tave? Varom. Kaip mane, kaip aš. Tai nežais. Varom į lobby tada. Ai, o tai Nikolė nežais? Naup jį negali. Ai, tai gerai, kad žaidė. Egzotikas, aš ir tu, trijos. Led nenorėčiau biškio taškų prapisti. Neprapisim, jau. Neprapisim. O, duok O, ne. Raundą. Kaip tai gerai, kad su juo žaidimas lengviau yra žaidžiu. Nes Divisionsas lengvesnis. Po šito tiesiog į lobby varom. Jo, gerai. Kai egzotikas su juo pabaigs. Lemba nugraus viską šakės jam. Varom tai į lobby. Ok. Aš šiandien visą divisioną pasikėliau ten, kai su jais žaidžiau. Vieną viną paėmiau. Profesionalai. Sorry, Zero, we're gonna play this Trivios. Maybe next time. Tai kickint ar kas? Zero, can you love the party? We're gonna play with my friends. Thank you. O, nice žmogus. Jo, žinau. O, žiūrėk, bonus yra. Pasiimu tas cool, bet stat, kad jau, nu, sugrįžo Kas vėl. yra? Nesąmonė, kad šitas įmotas sugrįžo, bet žiauriai cool iš tikrųjų. Tai aišku nesąmonė, tikrai dar skina buvo nusipirkęs marshmallow anksčiau. Kaip pirmą kartą išėjo. Aš tai dar šitą priimu, tada dar turiu nuo tenai. Aš ir turiu, ir aš ir pikeksą turiu, aš ir turiu tą mautą, kur tu turi, bet aš jį senai nusipirkęs. Jo, ir pikeksas šitas. Bet tai fucking gražina Jo, nesąmonė. Buvo ir yra žiauriai. Lemba set, kad gražina iš tikrųjų. Nu, žiauriai rare įmotas buvo. Šiaip, tu pikeksai dar er, nes tik Nu, tais pikeksai jo, bet pikeksą nieks nenaudoji. Pikeksas tai rare. Nu. Bet pavyzdžiui, tie skinai, panašiai, tas skins pats emotes. Mūšės tokius rare dalykus gražina. Kas yra? Nors Jo, galėtų ir negražinti iš tikrųjų. Bet aišku, jasna, kad čia gražins kažkada viską, kurie buvo šopė dalykus. O tai tu armą pasimėjai iš Twitcho tą? Šitą Twitcho dalyką? Pasiėmiau. Aš jau senai, aš jau tos senai turėjau, bet aš kurios papildomus gavau šiandien, nes aš taigi buvau... Atipa taip aš dariau streamą, kur invencijas taip pažiūrėjau, bet nustojau žiūrėti atsibola biškiau. Aš taip dar dabar žiūrėčiau invencijas. Aš tik grinai jau visai senokai šitos turėjau, bet aš tik dabar pastebėjau, kad oranžinis stylas yra. Aš tai visus stylus senai turiu. Aš irgi. Kur varom? Kur varom? Slurpį? Galim. Ai. Kėti. Ką žinau? Slurpį. Ir slurpį. Slurpį davai. Tak, Zudika girdėvi hidrorepetai? Ar mano maiko? Jo, girdžiu žiauriai gerai dar. Ai, gerai. Sauka. Jeigu girdi pisk. Gerai. Gerai? Gerai. Gėjus, na. Gėliai šitą ką sakė, nebuvo ką tik. Nu, sutinku. Dugėjus? Ai, ką nahui? Nu. Nu.
Ati vakar, kai boba skambė, blėt. Prie mane šiūvas. Aš žinau, kad kitas season bus su alienais. Jo. Ja, ir lykai dar yra. Jo. Ir posteriai visur grinai. Jo. Pas tiek zaukičių yra? Kada? Prie manęs. A, jo, prie manęs irgi. Pas mane ant stogo kokie 2. Aš fightinau vieną, krekinau. Čilo net ir pats. Jis nesidropina. Viso vieną. Smančiot. O, noknau, Aš reikia atinu skino. pas tą armą. Knoknau. Reikia skino, noknau. O, nice. Metimi tai pereista vadovai. Bet vienas skanu. Va čia kažkas griauna. Stipra karta. Aš tai. Aš neskinau dėl, kad aš daug buvau. AMD. Arba. Nereikia, pataupytas. Tai puhki, išgerk vis tiek. Čia dar tai yra. Čia tik vienas yra. Va, žiūrėk, kiek čia slurberelių. Ateik armą. Aš žinau, aš turiu. Griauna dabar. A, okei. Kur tęsim? Čia kokie buvo 5. O, ateina. Dar yra. Daug man čia aš nieko nėra. Kim, aš irgi ganu iš tikrųjų neturiu. Okei, paėmė. Ne, aš vis kulkas ima. Gerai, duodu. Man kulkų beveik neturiu. Ką, reikia ne kulko? Jo. O gali dar kažkas eraus duoti? Ne. Arrows. Jo, aš galiu green bow duot. Nereikia, aš turiu mėlyną. Nereikia dar? Ai, eraus, tai jo, reikia. Man kažkal dabar po vieną tik tai dropinas. Gal ne tas spaudį. Mhm. Kas buvo? Prie mane šiūva, bet džeką radau. Varam. A, čiu. Žmonės. Žmogus. Padėk. Fightina. Ateinu. Kur jis dinga? Čia kažkur. Nežinau. O dar lias mane. O, tą kitą pradėjo tą. What? Kur čia? O, pademžinu. A manęs sušildo. O, mane krekina. Noknu. Help me. Ateinu. Pas mane boksė. Mėgas. Greitai. Neleisti tą baigti. Jis bėga. Nice. Kažkas ateikit. Pas mane. Ai, da baigia mane. Da baigs mane. Da baigia. Užtas. Biškai palauk to. Palauk. Jis prie jo pat yra. Negali palaukti. O, jis lau. Ne, jis žiūri lau. Nepušim. Egzodis nepušim. Kai kartą paimti. Kažkas. Pušinam, jis atsihilins. Nu, tai vienas. Name. Jis paskutinis kažkur. Va, pasidalė, pasiebė. Pademžinau. Nice. O, GG. Let's go. Dai pakelkit man dar vieną divisioną. Per šiandien jau 2 bus tavo. Koks tavo divisionas? Mano 5 dabar. Bus ar yra? Dabar jau yra. Tau 6 jau bus? Ja. Pa mes su tavim pasikėlėm į 4, ne? Maronas. Aš tą šiandien ir kaip 5. Nu, maladėts. Aš tai atgavau realiai pointus. Aš vakar 900 pointų iš viso susirinkau per dieną. Virš 900. Nu, kad bus skis 3 turnaments. Dabar šį seasoną bus jau viskas paskutiniai princės elementai. Vakar buvo paskutinis. Ir galėjom. Tiesiog, aš pradedu žiūrėti tiesiog streamers ir tiesiog... Tai taip noris, ne? Kopijuoju, ką jie daro. Noris žaisti. Tiesiog jo. Nu. Aš kiekvieną, kai pavyzdžiui, jeigu kad pameta ambicijas, dar kažką, aš tada noriu eiti žaisti, tiesiog nebenoriu žiūrėti, tiesiog noriu eiti žaisti, tačiau daugiau, nemanau, dar kažką. Jeigu bet kokį shotguną rasit, pasakykit. Iš karto to man čia šiaip reikia, nes aš tik vieną kanklą revolverį turiu. Ir čia žalis yra. Va, žalis yra. O, ačiū. Sakant, paėmiau. Aš taip ir, blėt. Į zoną jau varom po truputį. Aš taip ir pradėjau kuro geresnį. Žiūrėk klipus ir tada ką jie daro. Nu, galėsim kitą seasoną jau tournamentus eiti. Aš šį seasoną vis vieną tournamentą jau, šią savaitę ir viskas per visą seasoną. Aš šį seasoną maros iš vis nėra. Vienintelis senas, kurį. Tipo, kai būdavo solo, aš varydavau lauką, o kai būdavo, pavyzdžiui, 3 ar 2, aš neturėjau teammate'o. Aš ant galo, pavyzdžiui, su tavim pradėjau tik žaisti hidro. O egzotiks net nenorėdavo. Arma? Nu.
Tu mati, kok nesąmonė asistas yra. Kodėl? Aš šiandien žiūrėjau kažkokį, čia man buvo recommended video, kaip tenais žaidė tų Death Stroke tournamento. No. Eik tu nahui, tas aim asistas, koks nesveiks. Aim asistas man net neveikia, kai bandau. Jeigu aš rašau... Aš grėjau 0 dabar. Tiek klausnajats. Bet vis dar koks season antram stiprumą buvo aim asistas. Chapter antram season antram. Rimtai? Jo, žiauriai stiprus buvo. Jau po to nervino. Bet aš tada dar tuo laiku dar aš nežinodavau, kaip išsijungti. Ir nešiodavau dar aim asistą. Ar man... Jis per daug OP būdavo. Pažiūrėk, įveik į zoną ar peržiūrėk tą video biškį. Pamatysi, blėdi. Tu aim asistą. Ką įveikti? Tai į zoną pirmą veik kažkur į bušą, pražinau. Ai. Nu... PS5. Va, mes turime kratusam, blėd, daug, aim asisterių. O, drugais. Va, padaryk raundą. Oh my god, I died, I'm a... Kas čia? Va. Matau, pradėjai šnekėti per tą video. Mes supratau, kas dėdas. O, mane šaudo. Kai suspamino. Visą healthą iš karto. Visą šilą turimenį. Ja. Eik tu 2 rūbį kažkokios. Teks mums Spaminat ir daugiau nieko, blemba. O, pačiaikina matau. Aš net fucking gerą neturiu. Blemba botai, rūbį skvadas kažkoks. Taginau. Ko nahui? Aš sakau, jie per sekundę man visą šiltą. Fucking, aš su fucking revolveriu. Steam asistas nahui toks, sako jau. Kujel. Jie arba aim botą naudoja, arba aim asistą. Ne, aim botą, tai jau mes būtume visi mirę. Tas pats. Aim bots. Nu. Pys nahui! Eik, tu dar mėto kažkokius. Fireflies supistus. Aš neturiu jarą fucking, aš galiu čia sprainti juos. Va, čia yra. Opa, OP jars. Jara čia... Eik, savo krekina. Kur tas jars pamečiau? Kodėl manęs? Paimės vieną. Mum pumpina! Jie pumpa gerą. Fucking supis... Nereikėjo man normaliai žaist fucking. Galime sakyti, kiekvieną Jie visą teamą čia šautą nais laksta. Kardą, viens jam čia nais. Jie žiauris padėjo. Nahui! Numetė. Kaip? Numerės. Pidarasų teamą. Jie arba Nu, spamina. vėl man shotguns neiššovė, nu eik. Eina vėl tokius pidarasus perpistreik sukas, blėt. Išpisim visus. Visiem pizė nahui. O, nahui, aš biškai Čia rimtai tai aim asistas to? Aš biškai pasiims kontrolį egzotiks. Gerai, aš išėjau. Ne, aš tik pasijungsiu goriokto sprayint. Gal darom kontrolę, reiks biškai. Parodys, koks tu profesionalas. Kartos prapisa. Kas buvo? Kartos denga. Ai, jam būn dažnai, kad turėjo išmetę iš partį. Aš vėl atsakysiu skinu. Šiaip painvaitinu. Alio, na. Nu kaip visada išmetė, jo, žinau. Ja. Fuck. Ne, tverli. Ai. 1, 2, 3. Redai spauskit kažkas, nes man jau užpiso. Aš noriu visus perpisti. Egzotikas. Man šis marshmallow įmotas taip patinka. Gerai sakant, kad veiksimas jis. Paliksiu kontrolerį, jeigu praraks, pasimsiu.
O tu įsijungi į masistą? Nerandu, kurva. Reikia nueiti į... Pala. Kur? Nu, tuoj paaiškinsiu. Kai man į masistą įsijungi... Ai, mobilą prisijungti. Ne. Varyk į interneto, atsisiųsk aimbo.exe, runang 9% ką gaus viruso, tad... Ir 100% gausiu baną. Jo. Nu, sakyk, greitai, minutę turi. Aš geriausiai botą einu pasiimti telefoną. Pasijungsiu visiems pizė bus. Aš nebeprisimenu, kur eim asistas. Radau, vara. Kaip čia kraučin, blėd, ai? Kur eim asistas yra? Aš sakau, aš pats neradau. Eik tom hakai. Aš tuo kontroleriu, biš nemoku aimint. Ai, žiūrėk, nueik į controller optionus. Kur tai? Ai, nu. Tada use advanced optionus on padaryk ir viskas. Ir tenai bus. Kur tai yra, blėt? Ai. Ir ta aim assist strength. Varom slurpį. Aš ant 100 pasidarau. Davai jau galėsit per sieną šaudyt. Jo, mes abu pasidarėm ant 100 maros. Man sakau, man reikia ant telefoną prisijungti, tada viskas ir visiems pizė. Nes ant telefoną asistų kur... Ant telefoną tu neįsivaizduoji ten tiek kaupinį. Neįsivaizduoju, aš tik ant ragelio žaidžiu kiek Ai, tu seasonų. žaidėjai žiauri daug. Nuo 8 tik iki chapterą, antrą. Bet tai žiauriai ten, grinai, net nereikia šaudyt. Da autofaris yra, jo, net nereikia šaudyt. Davai šitą gimą su kontroleriu. Dead. Nu jis į jarą gavo aš fucking primal shotguną, ką aš padarysiu iš tokią range'ą? Aš šitą gimą su kontroleriu. Supisti galim. Kontroleriu kalbošiu. Tu gali tą per kompiuterį žaist telefonu. How? Tu gali pasidaryti. Kur man, kaip? Įmanoma. Yra tie specialūs klientai. Nu, tipo, tie klientai žaidžia ant telefono, bet tu gali valdyti ant kompo. Ir žiūri, geras. Čia kontrolerį lošiu, tai nesitikėt. Įdomu, baną gausi. Arba pažiūrėk, bandys. Ar vyks mano aimas visas. Okay. Kur žinau, ant kokiais kontrolerio žaidžia? Tie makeshifts, nemanau, kad įmasis labai padės. Ei, apačiai, ale paimk kartą, apačioj buvo. Ne, name. Aš varau paimti. Jis laukia buvo. Ultimą net nepažinė su makeshiftu. Da plus be marco. O dabar jau gali. Lauk. Matai, blėd. Kas ten vyks? Du šotus pataikė, matai be. Nu, bet vis tiek. Parevaink dažas. Aš einu egzotikui padėt. Ne, tu parevaink, egzotis... Šito timas, blėd. Na, kaip? Egzotiks net neračinis, tiesiog šaudo šalia. Oi, klafai. Geras dalykas, visai asistas. Dabar reiks viską su kontroleriu, dabar lošiu visą laiką. O, egzotikas jau What the fuck, egzotikai. Kažkas da į masistą pasijungė. Nu, dabar skėsim. Spamink. Eik tu su tuo shotgunu šūdinu. Toks botas, blėd, eimas visą turi ir prapis. Kažinkas Negalėčiau būt, blėd. Negalėčiau. Mes į minusą nuvarėm, smagu. Nežinau. Tau dar pochu mes po 40 gaunam su egzotiko. Rimtai? Rimtai, dar klausi. Kiek aš tau kartą sakiau. Aš fucking atgavau pointus ir vėl grįžtu į minusą. Smagu tau. Nes fucking supisti ganai šitam žaidime, nahu. Duod makeshiftus fucking gavo primalus. Ne, aš nieko prieš pritėvo prieš primalą į jarą, bet tai daugiau tai šūdai vapšė, ten makeshiftai. Ko man tiek ilgai laudina atgal? Ką jie mačo?
Mums jau mačą laudin. Ne. Rimtai? Na. Lyvinkit. Nelyvinam į tai mes, ne į tai mes. Ai, mane įmetė kažką. Jau taip ilgai laudin, tai reiškia mes. Gal tau taip ilgai laudin armą? Dėl to, kad... Jum abiem taip ilgai. Nes tau iš kartą metė. Iš geimą į geimą. Žiūrėk, bandys ateit su kontroleriu. Pala. Bandyk. Senai vedariai. Su kontroleriu taip lengva. Žiūrėk. Nesipėsė. Oho, profas. Ne, čia su keyboardu. Čia su keyboardu? Čia su keyboardu? Nu. Nesupratau. Taigi čia laginas, blėt, neįmanom praeityti kurva. Kaip tau laginas? Taigi tenai jos... Nu, tu... Tiek čia jau nerabonė dėl to, kad hodropas dabar čia. Tai jis botas. Tai arma, blėt, supratau kaip tu, blėt, taškus prapisi. Ne, propis, nu su ginklų nahui, su pistų. Ne, arma, tu botas, aš tavęs nekerinu, tai ir praktiškai. Eik tik tai, skerintai jau prasnauts. Kerinu, aš tave dieną naktį. Nu tai gerai, kerinu. Man skambini naktį, verki, sakai, praradau 10 taškų, davai pakėrėm. Aš negaliu 10 taškų prarasti, neįmanoma. Praradau 4. Mane jau fucking pymina. Arma, tai irgi pas tave. Aš žinau, jis net neturi ginklą. Aš atėjau. Ai, turi. Atsiprašau, turi. Ai, 20 aš. Nice, purti. Nu, blėt. Aš tiesiog vidury lauko be ganų lakstau. O, mane šaudo. Ai. Aš tai fucking one-shot esu. Aš radau Prime shotą. Čia čiūvus atvedai. Jo, 2. Turi kažkas hilo? Ne, ir negausiu. O, fuck. Ai. Daunas. Ui. Pašokam. Dėki čia. Atvarom, palauk. Egzotika. Palauk, arma. Negriau. Palauk, arma. Daryk. Aš prašluosiu biškį. Davai. Prašluojam. Nu va, healai tavo armą. Daug kilų gavau. Šiukšlina čia viską. Pušinam, tu drunskiam 6, aš paman fucking aš 18 kulkų turiu. A tu botas? Ačiū, užstatei piramidį. Bot, armas. O, čia baigia fighting, pušinam. Kaip tik reikėjo, kaip fightina? Daugiau kilų. Pušinam. Dabar kažkas pušinam. Mes mirę. Aš mirę. Aš metų nebeipaku. Aš tai fucking bėgu. O, kemperiai. Jie kempina kampe blemba ir bėga. Net neik, egzotikai. Neik ten. Jie bėga. Nu, neik, egzotikai. Jie bėga. Zabas. Vien zweit. Knock now. Ne! Kukam, bet turiu čia. Nu nahu, kiek čia tų timų? Ne, neginam į šitą vietą, nebeinam čia šitą vietą, aš nekeičiu šitos vietos. Davai lendinam dėl placemento. Pis. Labai smoka. Tu. Na. Varam fucking kėtė. Egzotikai. Egzotikai. Klausyk. Egzotikai. Nenori praktis taškų? Klausyk. Dėl placemento varom. Na tai varam dėl placemento. Tai varam. Davai investuojam į placementą. Kiek investuoju? Aš tai 100 štukų pisau. Davai, Aš tai 100 štukų pastačiau ant placementą. How do you feel the damage dealt by primal rifle? Too low. Padarysiu vienas. Padarysiu viską ant vienas. Too low padaryk. Nors šiaip žiauri geras tas ginklas, bet puhui. Primal rifle, damage too low. Svarbiausia, jam išmetė geriausią fucking ginklą, o nemet nei primal, nei makeshiftų kūro, išmet geriausius fucking ginklus. Nu, smagu. Geriausius ginklus, kur visi žino, kaip juos vertins. O, blėt, galiu duoti pavertinti makeshiftą, blėt, arba primalą šoguną. Tai man ir jį išmetė. Aš pasakiau, kad jis labai mažai damage'o daro. Atsimenu, kažkas, mačiau video, kažkoks streameris, tipo, primal buvo, šoguną išmetė, sak, too low damage, too hard to fight, visokius šūdus.
Jo, aš viską padariau, kad low to hard to find. Ir kaip fucking klausė, paskutinis klausimas, how do you feel about the primal shotgun? Ir tipo paspaudė geriausia, tipo 5. O, ne, aš patį blogiausią paspaudžiu. Lemba. Taip, ten primal jars buvo. Ne, primal rifle. Nu, tai va, primal rifle yra jars. Ai, jo, pamiršau. Aš galvau ten shotgun. Tai blogai, kad low paspaudė. Nes primal jars geras yra. Nu, tai puiku. Reikia, kad jį removintų iš game'o. Aš nieko blogo prieš jį neturiu. Aš turiu. Būdas ganas. Gėjus. Ganas, kuris dead, kurio nieks nenaudoja. Negėda. Kaip negėda. Pompai tokie šūdai. Nežinau. Reikia, kad jos removintų iš game'o. Tai iško, pritariu. Ką? Apie ką jūs kalbat? Jo, pritariu, aš irgi, kur varom. Tu pritari, kad removintų pompus? Jo. Eik nahui, ne. Jo, tegul removina pompus, nesąmonės. Tu jie visi shotgunas išėmė, tik tai spalė primalą. Geriausias. Zajabis. Primal shotgunas pats geriausias yra. Tai sakė, Exodix, tu girdėjai, ką sakė, tegul išėm visus shotgunus su primal paliek. Nu va. Ta dar minigunų tegul prideda ir air strike. Jo, rocket launcherių, kad Infinity ammo turėtų. Žinau, kokius geriausias rocket launcheris būtų. Jį iškėjo 5 kulko šautų ir darytų štuką diamantžio. Jo. Ir reikia, kad padarytų, kad air strike šautų. Matau lama, blėd, čia, tyla, matau lama. Kur mes leidžiamės? Matau lama. Ai, aš nenaskrisiu. Aš matau lama. Arma vairik lamas kur? Aš tik iki lamozės skrisiu. Aš pastilinsiu tavo lamą. Varam į obulių farmą tad. Tai varykite, aš nenaskrisiu. Ai, ne. Aš tai tavo lamą pastilinsiu. Ne, jau žmonės nesileidė, nevarykite į obulių farmą. Tu turns, žinau, kur aš toli esu. Arma, what the fuck? Aš nežinau, kur jūs leidžiatės. Aš nedaskrisiu iki tavęs egzotikai. Nes mes įsiskirsim. Laimėsim. Išsiskyrėme. Mes nugalėsim. Tai pohui, varam dėl placements taip, blėd. Mes nugalėsim. Tai daugiau šansų, kad mes išgyvensime, atskirai būsim. Įsiskirstė, nes vienas aš vis tikrai išgyvens. Ką sakai, blėd? Netvarma. Mes nugalėsim. Netujim, blėd. Manim depresija. Jiem depresija, bet tavęs sakė. Ačiū Dievui. Nusižudy, blėd. Nusižudy, blėd. Aš tu padedu, nebijok. Padedu kvieti. Padedu mirti. To buvo čia bunker čestas ar šalia prie lamos? Ai, ne, paprastas čestas. Apsimoviai. Nu, tu nubas arma. Ša. Visi žinau, kad aš mums nereikia pasakoti. Atskleisti visiems paslapties. O, viskas, aš darau glitchą. Statau į Skybase ar darau glitchą. Ten tą, kur sakiau tavo egzotikai. Skraidysiu. Na, šūda. Ką tu pat? Aš tau jį pasakiau. Arma. Tai aš egzotikų pasakiau. Kodėl jam pasakei? Sakiau neišduot. Nesakei. Tai aš per YouTube mačiau. Sakiau, aš sakiau, kad egzotikų ypač ne. Jis per YouTube matė, kaip aš dariau stream, ar tu man pasakai. Nyk, tu melagis. Taigi turi įrodymų. No. Duosiu rasiu tą klipą. Taigi 5 sezone parodė man. No. Ne. Dar net nebuvo šito klišo. Mes žinojom, Čionkerių net nebuvo 5. Tu net nežinojai tada. Tu net nebuvai gimis, blėd. No. Taip pat tu. Sutinku. Egzotika. Arma, gal ten nevaryk, yra čiūvo. Tai aš pas jumis atvarau turnėlį. Eik, tu nevaryk, Armat botas. Armas smirt geriau, net nevaryk, nes mūsų. Ok, ate. Slap trucks. O, prie manęs čiūvo. Aš skraidau, man nerūpi, kad tu mirsi. Aš nupusau už tavo truką. Pas mane čiūvo arma. Niekam nerūpi. Sės hidrovaram kažkaip. O, mane šaudo. Mane šaudo tas, davai, paimk mane ir važiuom nuo egzotiko. Biški miriau, bet... Ne, lyg manęs nevaryk, arma, ne, prašau, ne. Kur man varyti? Kodėl, jūs tokį nedraugiškai. Paimk man ribūtą. Da, aš specialiai egzotiką varau. Ne, nebūk debils. Nu, mums reikia taškus atgaut, blėd. Gėdu tą bėgu. Ne. Paimk man ribūtą. Tu durus man padangą prašovė. Mane beaming. Man padangą aš nebeturiu.
Aš su dviejom padangom važiuoju. Aš pabėgu. Kad eisime. Egzotikai paimk man ribūtą. Nerūpti, davai merk. Nu-ка, paimčiau, ble, kašto gūro, paims. Aš taip Я žvėjau. весь hero скинул, блядь, уж писа маню. Nebėg placementą paimsiu. Kad paimsi. Vaks. Profesionalas ant placementą. Profesionalai Kiek top reik paimti, dalio. Nusiždyk. Tai aš ne profesionalas, aš botas. Ne, nusiždyk. Блядь, aš arma, aš tau sakiau, blėt, ateik manęs pasiemto kūrą, tu išvari, na. Paimk man ribūtą. Paimk man ribūtą, egzotiką palik. Ne, tavo neimsiu. Kai tavo pasibaigs, tada atvažiuosiu. Kas tau negerai? Tau reikia paimti mano egzotiko apšikt. Apšikt. Atsidarpo komandom. Slešas mi nusimaunu kelnes, slešas mi įsitraukiu bybį, slešas mi įsidedu bybinės. Tokio neturi. Prisiminiau, kad reikia apšiktą neapmyšti. Bля, girdėjai, kaip jis sakė. Girdėjau, aš nekreipiu dėmesį idiotus. Ai, tai tiesa? Ne, aš nekreipiu dėmesį idiotus, sakiau. Tai reikšti nesarbybė. Padaryk glitchą, skraidyk. Eik, tu koks botas. Va, skraida mašina. Bet nespėsi egzotiką rebūtą. Nu ir gerai. Važiuok atgal, 10 sekundžių. Spėsiu. 8. Spėsiu. Davai, nebedaug. Spėsiu. 5 sekundės. Tu spėsiu. 2. Yes, spėjau! Let's go! Let's fucking go, aš tai nusižudysiu. Dai nusiždyk, rimtai. Nereikia mums points, kam čia. Tik placement ar tada nusižudysiu. Gausiu placementą. Nereikia. Dai 2 kartus placementą paim. 2 kartus? Jo. 60 ir 40. Davai, pushing. Pushint? Ne, durnas. Ne, pushint. Ne, durnas, smart play. Ne, aš tikrai ne pushint. Nu tai ne gerai. Ne, pushint. Pushing, davai. Ne, aš ne pushint. Va, po 10. Ne, aš ne pushint. Ne, rimtai davai bėg. Ne, aš ne pushint. Kodėl? Apsispręsit, ką man fucking daryt? Bėg! Fighting! Tavo padangas gal prašau. Fighting! Ar gailiuns? Ar gailiuns? Sako, aš mirsiu. Kaip jis taip Gailiūnė, greit varo? fighting, blėt. Gailiūnė. Atėgi irgi su mašina. Jop! Nu gailiuns, klausyk O! mane. Matai, kokį šoną pisau. Boks. Tu pro. Nubas. Aš miriau. Tu nubas. Ai, šitas hero skinas, kur mum nužudė. Ką tu pisi, rimtai? Ką žinau? Tu nubas, tai Visi vilsta. parapisai, blėt, tu toks botas. Kažin kurie pirmie pasakė. Kažin nubas, Pabėga, arma. blėt. Arma tu nubas, arma tu botas. Gerai, čia albybė. Nu, arma. Ką? Arma. Gerai, galiu. Čia pasičiuob. Rasti. Supratau. Egzotikai, what the fuck? Esu keis, nešučiu. Esu keista. O, blėt, dar yra tas gėjus. Man atrodo, jis jau palyvina. Gali grįžti. Veik, tu vėletins kažkoks. Čia rūs. Veik, tu koks bijau. Tu gydikis. Tom tik su galva negerai kažkas. Kad čia žalias. Na, arma, ką tu neprimatai? Tu matau, kad žalis, aš nesakiau, kad vėletinis. Sakau, žalis. Mata, sako, kad neatskiri spalvo. Aš tau apšį sakiau, kad geltonas, tai bilė. Čia žalias. Nu ką jūs Ai, čia? ne, čia oranžinis, žiūrėk. Atlė, čia juodas. Taigi aš jūsų skiną bando nukopijuot, blėt, oranžinė juoda. Mėlyna, toks spalva. Nu, supratau. Žiūrim, tai labai panašiai mūsų spalva. Nu, Blėt, kaip tik derinas. Nu, aš myš bilėt noriu, tu ateisiu. Paimkit man placementą, man gal apsimyšiu. Galėsim dabar girdėt, kaip myš. O jis išėjo? Arma? Jo, išėjo. Gerai. Davai nervaivinam, jeigu esi nokant. Gerai. Tenka. Sakiau, kad girdėsim.
Jis irgi šauksiam kažkokį mautą. Kas tau, blė? Aš girdžiu, kaip jis mėža ten. Pingvinas. Violetinis kažkoks. Koks ar violetinis, blė? Žalias, atsiprašau. Opa. Mane apmyžo. Arma, mes girdim, kaip tu myži tam blamba, užsidaryk duris. Sorry, pamiršau duris susidaryti. Tikiuosi, nieks teimė nebuvo. Ne, ką tu čia žymi? Čia. Kur čia žymi, čia labai arti. Raudoną varom. Tai ir varau raudoną. Nu, egzotkas ant žymi, random kažkokius. Čia visi išsiskirstė, blė. Aš neišsiskirščiau. Tu apšiai į savo pusę nuvaryt. Ne, aš varau ten. Tai tu ir gėjus. Ką tu čia, baharinė būsi? Baharas, bahūras. Aš varau... Gal čia bazarinė? Aš varau pas armą, jo. Ne, pas egzotką, sugalvau. Aš varau pas hidru. Gerai. Aš varau... Tai apsispręsti, kur valote pasakyti vieną kartą, o ne 30 kartų. Mane užpisat jau. Varom Tai aš atgal į gal chapter varau į 1. medištą. Varom. Varom į chapter 1. Varom. Tik ne į season X-ą. Varom į XXX svetainės. O, tenais... Tai aš jau dabar esu tokiai. Tik aš ten streaminu dar nedėjau. Jo, pamiršau. Okei, Kiekvieną dieną aš nahui... Aš esu matęs kažkas per Pornhubę Minecraftą streamin. Tu ne tenai Minecraft'o Redstone tutorials daro. Jo, Ir aš esu gerus. matęs. Ne, rimtas, aš esu matęs. Ir ten rimtai geri. Aš tik buvau matęs Fortą montažą tenai jas kūrė. Rimtai. What the fuck. Gerai čia visai. Gal pažiūrėti, kaip užčiūva. Bet kaip buvo skurva loš? Tai aš jūsų apie manęs esi pasitrauk nuo manęs, aš girdžiu, kuro, kad vaikštai. O, čia bunker čestos? Žiūrėk, rimta. Bunker čestos. Skarą gavau. Aš miręs. Nubas koks. Varma, atsimenk, čia dar vienas bunker čestos. Aš miriau, fucking. Mum nerūpi. Pas mane full teamą! Mum Ne! nerūpi. Mane man pumpina! Gerai. Mum nerūpi. Ai, kai nahu, mane užpisite, nu aš solo, blėt. Pasiklausyk ją. Ką? Mum nerūpi. Egzotkai tu... Kol tu žalias rimtai. Unproof to picture'o. Nu, sakau. Čia turėjo oranžinis Tai būti. žiūrėk, aš atspėjau. Man Truman Games pasikrašino. Prašau, paimkit kaip... Man pasifrizino Games arma. Paimkit kaip buvo, nahu, neužpist. Ar man Games pasifrizino? Tavo kaltė. O, prie mane žmonės egzotikai. Dai nepadėk. Sakau, man Games pasifrizino. Matau. Vietoj stovi. O, ne. Violetinis kažkoks. Nemokė žaisti egzotikai. Aš tiesiog, kas per pidarastai, kuras, primalis, age, debiliukai kažkai atein, ant vieną čiuo visas triocas fucking. Sakau, čia su hidru, nahu, į minusas, gali maryt paprastas triocas. Tiesą sakai. Muzika. Tu nesiklausyk, mes šnekam, čia didelis vyrai šneka. O! Ką? A girdi? Eima, nori pažaist. Ką pažaist nori? Arena. Kus čia Per toks? mikrofons. Galim. Ateik į Discordą. Į kanalą. Ką žinai, mano galim. Geras koks mikrofonas. Ką, plikis? Plikis. Aš plikis. O, Nebegerak. Karma, kur tu dingai? Tu pala. Nematau tavo vardą. What the fuck? Man tavo vardą nerodo, grinai. Jis išėjęs, man tavo irgi nerodo.
Paliving party. Dėl ką? Nu gali nereivnik, nu gali su juo žaist. Tai varam skodus, blėdi. Trunts. Ne. Pasaky, prarasi su japonsus. Skodus, blėdi. Tai neįdomu žaist. Gerai. A girdi, Hydro. Girdi. Na, blėdi, žinok, mes tave vis palikom, mes tave nemoku, aš gero, davai. Nu, varam. Mes tave palikom, nes nemoki žaisti ir reikėjo default dance anumės. Šiaip tiesa buvo. Arba tokį. Nes iš viso, kur mes... Aš turėjau virš 4 štukių poncijų, dabar turiu 3 štukas 681. Aš irgi, blėdi, virš 4 štukių, dabar 3 štukių 900. Eik ten nahui. Gal 2v2? Su kuom? Kokį dar 2v2? Jūs, tu su Arma, aš su savo klasioku Alekna? Nemoku tą portą lošti. Pirmą kartą lošiu. Aš ir karą čia įsijungiu kažkoks, išmokinkit žaist, kaip čia reikia eiti. Čia su tais, čia su tais... Rodikliam. Čia ko reikia defizint bombą, čia toks žaidimas. Kurek? Ne, su rodiklam. Jūs varykite plesant saitą, aš varysiu lazy saitą. Davai, šito visą geimą su rodiklam loši. Davai, aš irgi. Va, kaip su rodiklė. Ai, vaikščiat su rodikliam. Eik tu nahui. Aš to bulint negalėsiu, aš nieko beveik daryti negalėsiu. Tik su pelytę galėsiu. Aš tai galėsiu. Aš tik su pelytę, nu šiaip galėsiu bulint, su pelytę galėsiu. Dabar kaip man kiek tai įsitrauk? O dabar kaip man kiek tai įsitrauk? Aš ir negaliu. Davai kempinam visą geimą, tiesiog masą prasifarminam ir viskas. Gal. Čia rimtai? Jo. Davai. Skype'is viso. Aš negaliu, aš tau salkūnę ten bent space'ą galiu paspausti. Salkūnę. Ai, dar su mažuoju pirštu galiu. O, plėt, aš dar skiną nepasikeičiau. Tu rodiklum. Rodik. Davai pasakom viens kitiem, kokios kabandys statyti ir žaidžiam su tokiais. Eik nahui, aš neatsimins savo kabandų. Tai Arma, karočią, tau šaudyt bus su right alto? O taikyti su F4. Aš žinau, kad tavo yra 85% keyboardsai, tada tavo reikės vaikščiot su num 1 skaičiu, nes neturiu tokio skaičio. Tai aš negaliu suvaikščioti. Pohumai. Tai net tokia ekibainą negalėsiu įsigibaininti. O kur pums? Jeigu tas, pridarstai. Ai. Dar neimti dar misijos. Arma ne su rodikliam vaikšta. Su rodiklom? Kaip tu pradėtini greitai? Aš nedėtinau. Aš irgi nesu rodiklom. Aš tai išgrioviau. Neišgrioviai. Aš esu double ASD lošiu. A mes galim kažkaip Armą susprogdinti. Kol aš fucking ginklus įsitraukiau, užpisa mane. Aš be ginklų vaikštau. Tu žinai, kiek aš laiką, kol užtrunku, kol ginklus įsitraukiau. Taigi be ginklų, Arma? Nu. Kam? Ką tu neprisimeni? Sakėm kempinti. Vis kam tas šaudims tada? Ne, mes kempinsim, ne, mes... Vis tik gal reikės šaudytis. Tik placement atgal, pointas reikia. Kodėl nereikės taip prieš tėvų stovėsim ir... Jeigu paliksim top 10, reiks pakeiksime. Nu. Tai aš negalėsiu pakeiksime, nes man kaip bandys pasikeitė. Nemoku pakeiksime. Aš stačiau kitokį, kaip bandė, kad pakeiksis kitokį, kad šaudai. Tai tu Arma kažkaip sergi vyžė, aš suprantu. Nu. Aš tai vapšiai Paimkit padangų metu. Ai va, galėsim Skype'ise taip flautinti. Urva. Realiai su padangom gali Skype'ise daryti. Arma, tu turi iš visą, tu ginklą nešioja su savim? Nichuja, aš pikieksą nešėjos. Mano visada. Nes mes tai kai pasimam visus ginklus, kurie čia dabar yra, ir Armai degų be ginklų būna ir mes šaudome su Arma mirš. Kaip dar rasti, kuruo nekeičia. Kaip tau patink toksai? Nelabai. O iš aš apie pumpą pasiėmėt? Ne. Ai, egzolis tai pasims. Aš tik pačianančiu, net nefaitinį. Dėl ko?
Net ir ginklą. Čia rimtai. Aimas O turi turi ginklą. pumpą. Čia čiūvai yra. Čiūvai, čiūvai. Rimtai yra. Gelbėkit. Krakinau. Krakinau. Ateina. Pas mane. Ne, jis one hit, eik tu, na, jis šildą prireikia. Eima, užinu, ai. Editing. Ne, tai. Kur čiūs yra? Viršų. Va. Viršai įima. Dar kartu. Blatais. Ale dar dinozaurus, blėt, yra. Tai tegu jį nužudo, tas dinozauras, mes laukiam. Varai pas dinozaurą. Ateina tą čiūs. Varai pas savo draugelį. Va, draugelį tavo. Eima, kur bėgi, blėt. Verštadis. Eima. Kair, paten apdūro, tempo duras. What the fuck? Ne ten. Kodėl čia pačiai dinozaurus yra? Man dinozaurus gal padėkit. Eik tu, na. Padėkit, please. Kas čia vyksta? Čia čiūs yra? Ale dinozaurai čia ateina, žinokit. Jis tave man pumpant gali. O, arba ne. Šuris apie pumpa buvo gavęs. Turi būti iš tą bosą. Bet egzotikai, aš man atrodo padariau screenshotą, aš tau atsiųsiu. Kas ten buvo? Eik tu, na. Jis čiūva žiūrėjo, tipo visą laiką kokį. Pradėtinės. Tipo. Ačiūs. Eik tu, pala, žiūrė. Va, žiūrė. Pa, jeigu galėsime paspausti ant jo. Fuck. Pa, copy. Copy image. Tai gal jis nelenks, supranta anglų kalbą. Žiūrė. O tai kaip tu nužudėjai tada? Žiūrėjau. Badipsna. Aš pastačiau ją šalia jo veidrodį, jis pamatė, koks jis bjaurus ir padės. Žiūrėjau, jau pradėjom nebeliūsint pointsų, kai išėjom iš tą partį. Eima, vien su pumpo, kurva. Rimtai? Čia pekinė pumpa. Arma, tu viens tenis. Man dinozaurai fucking gaudo. Arma pats kaip dinozaurus. Kurva, kaifas. Oi tu šik. Kai ką tave dinozauro, blėdis. O, tai jis per duris prabėga. Ja, suka, jie gali atidaryti duris, blėd. Ate, išvažiuoju, dinozauras. Pavosi man suminę, aš mašinoj, tu man nieko nepadarysi. Haha, kandžio. Tai pasikraftinsi pumpą. O, žiūrėk, radį pasileido. Jam gerai seka čia. Kokis net. What the fuck? Eik, čia. Ar nusiusi vietą, Imai? Oh fuck. Eik, tu jau kurvant dinozaurą. Nuskrinčiuotinai? Jo. Nusiuskiam. What the fuck, Eima? Ką Eima daro? Pradėjo jį tik žiūrėt, kur konga šo. My name is Buga. What the fuck? Kažkas Firefly susmėdo.
Mašina. Aš bėgu. Nu fucking ne! Ne! Aš su mašina važiuoju ir kiekvieną šotą pataikė. Atsimeni tą vieną kartą, tas kriminai man irgi tai buvo. Ir aš palyginau tada. Ar matau dabar reikia palyginti? Manęs nematai. Manęs nematė. I won a game like 10 minutes ago. Me and my friends dropped that 20 bomb. Nice. Fuck off, you dog shit. Kuris jie čiūps parašė? Zero. Aš noriu kažkokią čiūvą ant timeoutą pys. Nu, ne tu čiūvą, bet kažką kitą, ką galėčiau pys. Chris Hill, kas jas toks, po user ant timeout. Yeah, subscriberis. Ai, ką tas timeouts nedaro? 300 sekundžių negali rašyti. Oi, du kuris paspaudžiau. What the fuck, nuim. Kaip? Ai, negali. Pidarastas to. Asilė. Ai, taigi vis tiek dabar nežiūri, pohai gerai yra, nieka gera dar. Pohai, nežiūri dabar. Ir taip atein pyst. O arba... Savo vėliau. 9 sekundžių arma. Davai, aš tu biškai, gali nenukartyti. Oh, don't spam, don't spam, viskas don't spam. Just spam. Please don't spam. Don't spam. Don't spam. Gausi timeoutą, jogo dar 5 kartus paspaminsi. Eima, blėt, vykiau, šveikyk, atsibodai. Eimantas. Šokį bušą negausi damage'ą. Taigi dar, nu, būdami šokį dar tokių negaun, blėt, debil. Gaun, matau, dar. Negaun. Gaun. Įtariamas paklaus, blėt, profesionalą. Armandai, tu smirdi? Jo. Jo, nes taip šikai mane, blėt, čia ne. Ai, nu, pasakys, apsavė podė. Taip, žaidžio, ne, streamino, pist, matys skambina. Saka, įleis mane. Sakau, su kuo matėjai? Sustistra. Geza sustistra, dėjo pas mane, bet. Na, per streamą šiandien. Pizė. I need a high. Visi plusai įvėjom, ar ne? Ne. Įėjom? Eima, kiek taškų tari. Mes 3 kilus pasėjom. Aš žinai, kai vis laik įeisi į pliusą, jeigu leisi armai pirmam mirti, tai dabar mes leidom neleidom, tai bet dabar išėjom minusą. 4-0, aš 4-5, okei. 5, ką? 4-5, okei? Ką nakai sakei? 4 štukės. Iš kur tu 4 štukės turi, blėt? Aš tau sakiau, kad turi šiandien 4 štukės pointus. Nesakei. Sakiau. Nu, kodėl tik mažai? Na, girdi, tu smirdalė. Aš tai apšiai minus 5 štukas turiu. Aš tie gaunu pointsų, nes su Ronaldo žaidžiu, pavyzdžiui. Tai ko nesi Neymaro? Rimtai? Kurios tavo lekna, blėt? Na, jis nerašo. Matau lama. Pati lama? Tu geisi jau ten lama. Jūs rimtai šokot? Jo. Mes mirsim. Lama, blėt. Ten tai jo lama tenas, jaučiu. Gal. Atrauk markerį, nematau. Kaip nepažemiu? Ten lama jo. Jo, lama, supratau. Dieve mano, o toks piktas. Nes aš nenoriu lentis. Nes mes mirsim. Ne, ir kiek klaidint man toliau. Kai liūnai aš savim atvarau. Bloga žinia, kad aš turiu iškojaviausią šaudiną visam šitam žaidime. Nice. Mes tai apšiai kitur nuslėminom.
Tai ten čiūs? Eima, aksolkai. Bandžiai iš oro nušauti. Pabėga. Pabėga. Geriau. O, ačiū už pumpą. Štaką turiu. Reik miniukų. Jo. O, va, čia čiūs apačiai. Štaką turiu. Na, saka, čiūs, blėt, tu ne pumps. Tai neturi kažką išrindžiat. SMG. Kas šį namą uždegė? Vienais kiek daug fightin, varom papušint. Varom. Čia čiūs viens yra, čia nais. Neįdoms tas vienas čiūs, bet čia naišai kiek daug Čia yra. nais, galim nužudyti jį. Aš numečiau Firefly'u. Jūs rimtai vieną čiūvą paliksit. Nu tai einam, nušausim. Toks nuobodus armo. Tai vieną eisime, esim plius pašintoliau kitus. Tai nėra čia Nes čiūvo. visi išžudė. Čia va, yra. Va, girdžiu Jau aš. visas išžudybos. Eima, pušinam, tas kats harma gali su juos įsitvarkyti. Jeigu aš jūsų nekenčiu. Ar tu nori geriau vieną pointą gauti, tu nori geriau daugiau pointų gauti. Žinot, ne per daugiausiai mato aš turiu. O, tai okei. Aš irgi. O, tai iš šventės papačiai. O, krakinau. O, nokinau. Areina. Krakinau. Apačiomis, po mumis. Krekinau vieną apačioj. Prieimas. White. Dead. Nice. Dead. Tu dar yra. Fight. Mirė kažkas. One shots. Dar čia. O, fuck, mane krekina. Kur, blėt? Paimok sieną. Krakinau. Sajabal. Matai, kaip easy buvo? Nice. O, sakiau, gal gerai, dar tik galvojau. Gerai, visas su visam gerai. Tai aš tą nuėmiau ir dar tą. Jūs toks. Aš kitus dar nuėmiau. O, žiūrėk, ką viskas. Aš kitus dar nuėmiau. Nu, tai va, gerai, aš ir... O, žiūrėk, Lau, nelau. Na, tu gais parabūti. Jau, tiek būtinti, duok jam būtinti, eima. Eima, ne, eima, nepušink, atgal. Eima, blėt. Eima. Taigi paliek jį, pabėg. Nu, ja, tu gais parabūtin. Jo, leisti jam ir būtinti. Blėt, reikėjo jis turbūt... Ai, pokai žudyk dabar per vilą. Jo, nes dabar nebėra būtininsis. Esi name. Kuriam name yra? Atrodo, kad tam. Pasimis viršui? Ai, va, arma bėgs. Da, man bėga. Dėkui. Kuris pabėga? Nežinau. Na, čia nematom. Aš bėga, kad jis kažką kempin. Kokius laitus žiūrėkit. Jo, palaikas yra. What the fuck, jau? Aš bijau kažko reit, kad jis kempins kažką, blėt, bijau biškai. Jis lapšį toli nabėjo. Давай, чувак, смотри, параглайдинг. Ką, tas pliušų dėžės negali būt pasikavojęs? Gali patikrinti jo. Žiūrovai? Kuris fucking game?
Kažkur teko kempim. Pals na vairė būti. Teko yra būtent įsivystą. Pripontė. Kempį varė. Mašina. Arti mačiau ir tolyn. Iššoka iš mašinos. Du, man atrodo. Jos partin. Tu turi partin? Jo, varau. Darykit pas mane. Var. Lyt posūs. Na. Trys ten kračia žmonės. Į mane šaudo. Pushing įma. Pushinu. Einam čia. Einam čia. Einam ant kalną. Kokį lipam iš vis man. Jo, greičiau bus. Aš galiu iš apačios pataginti. Va, esu prie šalia jų. Svarykit į viršų. Vieną čia. Pas mane. Reikino. Pas mane dar vienas. Reikino. Abudu kreikinti pas mane padėkit. Nokino. Aš krekintas. Aš vieną nokino, vieną kreikino. Parėja čia! Vos koksai. O krakinau vieną. Koks skins? Siren? Ne, Hero. Kur tas? Jis jaučiu parevainą. Jo, girdžiu žurtydinas. Jo, ten yra baivin. Luknau, iš viršą atverėjo. Jo, žiūrėjau. Nice, laukilo. Jam. Epic ir Legendaris karas kaip. Paimkit Epic man infantry su pumpu. Aš paėmiau. Ok, aš vėlgi išgeriu. Pumpa tai ir pumpa paėmiau. Arma paimk gilų. Jo, paėmiau. Aš žodžiu dar vieną kažką paimti, bet nieko nereikės jaučiu. Summertime sadness. Summertime sadness. Summertime. What the fuck, ik maar 16 mechanic op parassen. Nice. Oj, zondag. Fuck je, bomba bij mij. Meer dan. Uitgemaakt. Niet egal ist drin. Boah, Kulku, du išmesi Ramajan? Išmesi. Išmesi. Max irgi kam negaila, duokit. Biški brika duosiu. Moda mažai. Išmečiu briką ir metalą. O dar brika čia yra. Exox paėmė. Jis aš išmečiu. Gal varam tenais prioritetai ir bunker džesą paimti. Jau nepaimt. Ten geras infantry rifle. Arba neatsisponė namuose. Į ką aš vieną free slotą turiu. Kažką galėsiu pakenti. Tris free slotus. Yra bunker džesas. Savadys. O, harpūną paimsiu. Ar puntva papiščiam pieštis moto. Paimsiu šitą žuvį. Floppers paimk tą. Einam fišinam. Lačiau sutiksim eidan.
Arma, tu jums karą pasimė? Aš nežinau, aš jau turėjau karą. Tai mačiau. Ne, aš nepasėmiau. Ir nieks nepaėmė. Floperis, jau 3 floperius. Tai būtų gera big potą. Aš vienu jau turiu. Ne, aš 3 turiu. Eima vieną turiu irgi. Neturiu big potą. Ai, nepaėmė. Aš išgyriau. Ai. Tai ne, prieš tai, kai bunkerčius tą paėmėm. Ai, tai aš tu paėmėm. Da, tu paėmė jo. 4 floperius turiu. Gerai. Tai išink toliau, jeigu turi dar. 4 harpūną beveik. Tai gerai išnaudok. O, žiūrė, airdrops leidžias. Nes aš vieną slovą turiu, sakau. Patriukšmaujam. Ne, šaudau. O, shit. Blėt, mes atgam dar checkpoints o šito geimo. Tai iš ko gavom? Pala, kad praeismėtų. A, jau gavom. Negi gavom. Pala, top 12, ne? Man atrodo top 8. Ne, top 8, top 8. Ne, čia 3 yra. Mums vieną reikia, kad jį man mertų. Pa, 5, 4. Jau daug big 9 skalus surinkom, bet klipliusą jam. Iškilo vieną. Dar pleismę tada gausim. Opa. Paimsime kitą. Man reikia spaudą beveik biškį ir viskas. Atrodo, matau, tai buvo. Tai šiaip pažymėjau. Galime jį pastavim PC. Ar zoną turim? What the fuck? Ai, neverta. Gal kempinam be bučio? Galim. Beginai, eima buvo FK ir jis taip stovėja ir iš toks atvim prie pizdas toks. Gerai, varom šitą. Ai, kur čiūj, gerai. Arba varom šitą bušą. Ai, galėsim sprendti. Ir ten kažkur, man atrodo. Už kalną. Ar ne? Ai, ten yra. Ne, čia tas. Pagėdžiu šaudos. Čia va, Kem vienu. Jo, mes į tos šaudom. Tas beveik yra. Krekinau, -7. Krekinau? Tam vienu ir slow armą. Čia krekins yra. Laučius. Jo, tas pals. Pats irgi, iš karto kitur nepas. Dar išrindu. Bet ten yra. Čiūs. Vienas reikia. Tas mėnis trukda, na. Na, gas. Čia čiūvas. Reikia dusidė, o. O krekinau čia. Boksė čia krekinau. Nusleidau, ją pačią. Šyver. Jo, matau. Turim 8. O, krakinau žiūrų. Tu biškai pajudėk šonas ir jo. Ja, tokia vis labiau. O, gerų uždegė dar. O, bis dar kitą timą. Atsargiai. Tegu važiuoji. Ali per daug armą tu išlindęs. Sauka ne į mumis važiuoti. Ai va, nešanom. To žiūrim. Tie vis tokia lūna. Hiliūnas jau čia. Jie pačioj bus. Nesimata gas? Kažkur gas kanu. Ten spradins. Mašina, nežinau, vis tai. Darom atsargiai. Ne, nieko nedaro. Va, čia. -5. Jo, biškai pajudėk, nes jie su lankais. Oi, tu nahui vos nepataikė. Kur? Pahitina. -7, krekinau. Vos vėl nepahitina. Jo, čia reikia atsargiai. -7, jis nukė gavo čia. Atsargo, nepisai čia to, nes merisi iš kada ima. Čia yra. Duok ima į pikpotą, jeigu turi. Ai, eima tai. Biškai ribos. Atsargiai. Aš bijau iš nugaros gauti. Atsargiai, atvačiuoju mašiną. Gerai, kempinėm. Pohai, statom, pohai. Mane užpils. Už nugarą? Ne, kiti patį. O skrimai, fucking skrimai. Va, lango padarom. O, blėd, ne čia. Ten nuo kalną šaudas dar, toj va pusėj. Jo.
Kur, blėt? Apačiu Einam į zoną, neleidžiame į zoną baigti. Einam į zoną, jo. Ne. Tai mes neįsim žomas, paminsim. Čia yra. Jie ten čiūja. Čia bušas, čia bušas. Jie piramidė užkempė. Čia bušas pas mane bušas. Matai, čia egzotikai. Egzotikai. Jie, blėt, palauk. Tai eis į zoną, vis Jūs galite pasprint, aš laisvai veis. O, PM2. Krekinau ten. Jo, labai. Alio, čia šona. Ten eis aš. Ne iš bušą? Nežinau. Nedanais dar čia paradytina čiūja. Alio, nuėjom marker. Krakinau. Gal? Kiek, blėt, užšildų turi? Atsargi čia nais dar. Čia vienas. Nugra. White, 1 HP. 1 HP ten. Arma čia spring. Ne, aš žiūriu nugarą mūsų, nes mumis nugarą taikas. O, kiam vieno vaito tas atinojas. Blėt, tie čiūbai tokia lau. Jo, vieni šotai. Į zoną jis dabar. Jie į zoną, egzotikai atik pas mumis. Vien lau. Vien žiūri lau. Jie mirs vis tiek. Jie bandės zonas gauti nuoką arba mašiną. Nu, jie mirs, taip pat taip. Va. Krekinau. Jie bandys dabar į zoną bėgti ir mirs. Jo. Per įgerį. O, kiam Dead. Parkės. Ne, dabar niek. Žiūrim kitą. Ir judėk šonus geriau, nes kitos tymus gali. Tai jos yra. Ja, aš apsidengęs jas. Ne, aš ėjimus sakiau. What the fuck, tas šiaus iš nugaros man. Daros. Natūrai jis kažkokį healų gal turi. Kokių floperių, arba aplink nuėję. O, gavom kilą. Čia, eima. Tur, 9 taginau. Už nugaros, va čia. Eik, nu. Mane pamatė. Jie už akmens. Ultima. 3-6 taginau. 1 užmėdė atsargiai. Čia. 3-6. Jie mane sprenda. Išgiokit medį. Jie faitin. Aš vieną pribūgiu. Krekintas? 3-6 krekintas. Pušinam? Man reikės į zoną eiti, nepušinkit. Ai. Kaip jums amo? Aš neturiu beveik. 100 PM9. Pušinam jau, man reikia peršą. Eik tu nahui. Galva į galvą. Gerai, papušinkit. Prisidenkit. O, kur manęs? Dedu? O, pas mane koks į London. Nu kaip, nahui. Aš nesupratau. Nugra. Va. Pas mane krekinau. Lau. Dedu? Ateit dar. Čia. Krekinau. Kur tas lauvinis kažkok nuokinau? Tu dabaigiau, atrodo. Nežinau. Čia. Atsargiai arma. Dedu? Aš guldinau jį. Čia, nugra. Dead. Ai, ant kalno dabar atsargiai. Tie ant kalnai mums nemato mūsų, jie patina. Va, 3 skirtingas įmas yra mūsų. 14 kilų dabar iš vieną turė. Visi po vieną, man atrodo. Išskyrus vieną teamą. O, what? Prubai. Nice. Nadėjai? Į zoną. Jo. O, kur pusė zona? Aha. Ką tu čia šaudai? Netyčia. Full teamą. Paskutinė, ai ne, paskutinė. Krekinau. Ai, arba jų paskutinė. Ne, atskirai jie yra. Pažiūrėk į mapą. Ai. Kažkur dagins yra čiūs. Atskirai. Mums zona, ne? O, gerai. Man atrodo, bildai gali būti kažkur. Jo, atsargiai tas. Eima. O mums gali būti. Ai, ne, faitin. Bet zona. Čia. Šmekinam abojos. Jūs turėt zoną, realiai. Mums reikia zoną eiti irgi.
Nu, sakai, turėtum. Neleidžiam jiems. Mes ekraną turim. Nu, ir zonų reikia. Vai, viens šot. O, jam rakto aplink kalną. Čia jūs. Kalniuką mažą. Jo, Barkiai geriau. Einam. Kiam bro? O, blok matas. O, čiūs. Kiekino? O, rak. Dead. Viskas, vien čiūs. Vadėšia. Jis boss atrodo. Arba pataisyti. Ką? Ne, aš tak. O, let's go. 19 kilo. 19 kilo. Let's fucking go. Kaip pasakai, ką aš daugiausiai paėmiau? Kiek aš paėmiau? Aš 6. Aš 9 paėmiau. Tu mažiausiai paėmė, žadakai. Ką tu čia, kad nespės? Tu 4 paėmė. Aš 9 paėmiau. 19 kilo nematai. Kaip man net Ne, gerai yra. Mes panašiai nemačą visi darėm. Ką? Aš vėliau anksti. Ne anksti, bet. O, žiūrėk, kad gautas visas taškas, kur per tuos geimas visas prapisa. No, aš dar ne, bet pohui. Atgausiu. Simis laisvai čia. Kažkas taka. Mes į čempionų galėtume nueiti realiai taip žaisdami. Jeigu infantry gaunti jau easy biški paliek šaudėt. Man tas Tik į galvą 7. Bet jeigu visą teamą suinvitis nėra gerai, nes tipo reikia kažkas prieintų irgi. Legendary galvo, blėt, 8 spys. No. Tai tiesiog tu krekini žmogų. Bent vien žmogus turi būti su skaro kokiu, kad sveinti. Tai arma, tu jį naudosi karo. Tai man gerai. Na, aš taip su egzotikus infantry mes ten... Kiek jie ten healų turėjo? Nu, jie kūro, ten tu prisirinkė healų, aš nesuprantu. Taigi tenais jie buvo fightinė pirmas ir turbūt Gal iš tų čiūvų prisirinkė kokį flopą ir dar kažko prisifišti. Ne, bet tam pabrukas jau nebeturėjo nieko, bilo. Na, tavo esi jo. Nes vienas čia tais kūro paleidom. Na, gražiai susižaidam čia. Jie išką gražiai. To aš 4 divizione nebūsiu. O. Tai va, kodėl tokia būtų? Aš sakau, kad jis nėra aukštam, nes jis pažiūrėk kokio levelį vieną. Kur? Varom. Vezam tą high kill game'ai. Davai. Dabar 30 bombo pistų. Kas bunker chestą? Jeigu varat bunker chestą, ar reikia 2 varėtų? Tai galim ir visi varyti. Tai davai 2 varą bunker chestą. Aš te varą. Aš gerai bunker chestą. Eima, mes varom tą namą. Ten yra bunker chestas. Kurva, kiek sunukiu. No, dėl jo ir varą visi čia. Blėd, aš net prastą dropą turiu. Aš ir šitą. Aš jau šitą. Tu pažiūrėk, tu mane, blėt. Jie paimtis greičiau už mane. Neapsimok man leisti senas. Aš čia leidžiuosi. O, palik tu įmą. Jiem pistoletą pasipulusio. Faitina. O, dar reikčias. Laukia. O, gavo pumpą. Man į chatą nusineš. Abudu su pumpais. Ja, žiaurė laukia pačiai. O? Aš nesuprantu. Bля, pro sieną prašau vienahui. Man verta daryti ar ne? Man verta daryti ar ne? Ne, jie 3 yra ten. Ok. Ir vienas... Nebent tokį suklepinti visus. Jei 3 tai tikrai ne, nes kaip net neturėjau mačo. Ir dar kulkų neužteks. Aišku. Aš tiek mažiau kulkų turi iš viso. Tai pačiu, kur aš nusilenkinu. Aš dar kilo paimau. Vis dar šeškami buvo, aš nežodžiau su jaru. Taip palauk biškai pakempė čia nais kažką. Arba per gerai. Ant stogo man reikia užlipti. Ai, karma pamėgau. Jau ant užlipo ant savo. O, tie patys. Eventą. Negaliu. What? Ne. What?
Fucking epic pumpą turėjo. Arba legendary. Vieną man keturulio kažko buvau palikęs eiktum. Gal hotų dropą nevaram ką. Gerai, galim nevaram. Gal žinai, kaip jūs varot. Šį praeitą mačą pirms ir buvo hodrops, bet tai pohui, sakykim. Dropas raidė. Pirmą mačą tai hodropą tik misti buvo pats pirmas dropas iš kažką šokom taigi. Nu, bet net kažkokie botagai, blėt, buvo. Nu. Tipo, ten netiek daug pačiūs, ten normalus lūdas, daugiau lūdą gali susirasti. Daugiau prigulinta. Bandam vėl misti. Nesplėsinta žiauria atvirs vieta, užpis. Bandam vėl misti. Jeigu toli bus, nevarom. Nu jau. Žinoma, gero, laimės spotas ar bunkerį keisti. Su kokiu? Tą vieną namą. O čia netoli, prie pat misti yra bunkerį keistas. Tu paims tą bunkerį keistą, aš varysiu tą namą, kur prie pat misti. Prie pabaigos yra. Va, tai kur tu leisies? Čia. Aš tai čia nusileisiu, žinau, ant namą, kur pradeda mačą. Tai reikia išlūtino. Tada atvar, o įma nežinau, gal pakrašty kažkur leiskis misti. Kodėl? Nu, kad tas nenužudytų, jeigu vidury leisies kažkur. Mes greičiau spėsim matyti, jeigu tu būsi pakrašty. Ten varom, ne? Tai ką, kitas seasoną invencijas. 300 štukų pasimti. Aš noriu nors vieną kartą pasiekti 8 divisioną, blėt, niekad nesu pasiekęs. Tai reik daugiau pažais. Mes realiai, sakau, aš galėtume pasiekti laisvai. Mes laisvai galėtume. Jeigu žaistume normaliai, galėtume. Kitą sezoną galėtume savaitę per ginklą visko priprast ir to toliau areną vien grindinti. Tai iš karto arena, nes tu skaityk priprantę, ne, ir iš kada pointus gauni, vis tiek to nebus taip sunku. Arena iš pradžio. Ne, šiaip tai buvo sunku, nes taigi visi nuo 0 points ir tiesiog mix buvo tokie. Jo, gali būti tai gerai sumesti. Tada reikia priprast prie to ginklų savaitę gerai. Jo, tada sakai. Aš jums dar šį seasoną tą patį dariau. Visai pamiršau. O mes praeitų darėme irgi taip pat. Praeitą irgi darėme? O, yra pakalkas, jo. Aš praeitą seasoną, šitą seasoną žiauriai daug arenos žaidžiu. O, spaza, let's go. Nice. Gold ar epic? Epic. Tai gerai. Geras tas bunkeris. Jo, geras dar reikia žiauriai. Te prasėm, tai gerai. Tai man anksčiau būdavo tas treasure chestas, kada? Jo, bet te treasure chestas, tai jau apsienais pasiėmė, visas gold lootas. Čia biškai ten taip per OP būdavo. Tai žinai, kur spawninas, kai tik nuvarai. Aišku, ne 100% yra padaryta, bet tai didžiausias spawninas dažniausiai. Pam, protų. Daugiau negu pam tikrai. Tik sako pam pavyzdžias, taip, bet jie daugiau ir procentų spawninas. Neblogą lūtą turiu. Čia yra čiū bent jau. Nemačiau. Yra. Ok, ateina pas te. Matau. Šaldos šordų nugirdžiu. Jo. Gal atram vieną? Čia viršui? Jo. Nebėra, what the fuck. Ai va. Tai dviese. Aš taip sufeilinau, 3 pas mane, 3. 3, ai fuck tada. Aš mirsiu. Jie goldą turi. Spazą turi. Ėmė palyginau. Priekino vieną. Fucking gold spazą turėjo. Jo. Bet nespės jaučio. Ai spėja. Fuck. Fuck. Vienas spazą turėjo. Man čia ir daug damage padarė. Gal kai man palygino. Nežinau, nepušim, gal jie mama atėjo. Nepušim, nes pohui, tai nepaimta kardą. Atrodo, jie bando surasti tur raudoną šūdą. Ir tavęs ieška. Man atrodo, rado. Ką?
Arba ne. Tave tipo? Ne, man atrodo, ai ne. Jau tokį neparodo tą raudoną markerį. Net neimta rebuta. Jie lauks vis tiek, kol pasibaigs 1-1. Matai. Net neverta, geriau eik į kitą vietą. Mesti kiek. Tu vienas ar 3 prieš 3. Gal placementą varyti? Jo, dėl placement gal net vieną paimsi. Jeigu jo aš sugebėjau ant 2, tai tu ant 3 turėtum sugebėti. Ne kartą, tu ne vieną kartą esi sugebėjęs. Ne visai neblogas būtų, tai aišku šildų reikėtų ir matsų priskirtis. Va ta yra dead zone pusė. Ten saugiausia bus. Per pusė. Ne, tai yra bunkerčiuose. Nepalės pagal vėl. Tas larpiu. A tu dar streamė, ne? Jo. Ten, aš nežinau, ar slarpiu kažkur, ar kažkur, aš nebeatsimenu, gal neslarpiu kažkur. Va kažkur jo bunkerčias tas, apie kurį pamiršau. Kai žinau, gali čia ten būt. Žiūrė geriau. Bliama, pamiršau, dabar buvau, nesinančiam čia strakviradęs. Gali už tų kur tu bliaunė, va dabar kitą irgi žiūriauk. Epic'in čia sugrįžti. Neblogas visai tas čia per sienas nelabai šaudo. Kai buvo neėmė miniukų to. Kažkur buvo miniukai. Ai, va man vadienos. Būtų dienos. Da. Kur dabar varyti. Kai turbūt kažkur varys pakempins. Reikia top 8 paimti. Jo top 9-0. Kad vėl tas vistas skrimai. Kažkaip šį sezoną visą kažkaip kempint. Nuo pat pradžių sezoną, žinok. Nuo pradžių tai suprašė, bet... Ant pradžios dar suprantama, kai tipo kempint dėl, pavyzdžiui, dėl vieno, žinai, kad glider tą gautų. Ir taip pat visą sezoną esi kempint. Čia kažkur galėtų būt bunkerčiuosas. Tokie visi agresyvus buvo, dabar mažai tokių. Toks jausmas, kad čia būtų bunkerčiuosas kažkur. Blėdė, aš galėjau, blėd, senai daryti to. Jau kairius. Stats tracker. Pažiūrėsiu, kad bunkerčiuos tai yra. Bunker chest. Ai va. Tai pažymėsiu. Va, kur šita vieta, blėt? Ai va, prie tave čia nais. Va čia yra. Zajebys. Kažkur name, man atrodo. Va tam name padešinė kažkur. Žinau, kažkur yra 2 bunker chestai, man atrodo. Ai ne, prie vipingo netoli yra. Pala, prie Pleasantą... Ką tu pesi? Pačiam Pleasantą 1. Jau, kad jau... What the fuck? Žinau, prie Pleasantą yra 2 bunker chestai.
Prie steltė pačioj, kur po steltė yra 2 bunkeriai, tai jinai dar šalia. Va čia nais kažkur. Čia vienas kažkur ir čia antras kažkur. Ne, čia jaučiu, man atrodo, Putino. Ai, va, ten čiūbų yra. Žvejoji dar. O, fuck, slėpis. O, prašau šaudo, gerai, gerai. Bandyk prašau palei dešinę eiti. Horizono. Jo, aplink eik tenais. Nubėgs taip į zoną. Bet išmesti tie čiūbai gali daryti, nors ne, va. Jo, turbūt čia kažkur va. Va, išmesti jie kažkur čia rautai, taip. Kažkur čia panašiai. Tai gerai, ta pop. Kažkur iki čia dais. Tu gali čia apsisukti, va taip aplink slarpį, va čia kažkur. Arba aš galiu dabar fontaną biškai pakempinti. Čia kai kod jeigu rautytus mokomės kaip ir MVT trenimentus ruošiamės. Gerai, šiaip, kai tipo tu žaidė, ne, ir vienas apolė tipo pasakė ant 2 kelius panašiai. Kažko para būtina. Vankam reikalingas IGL yra. Ar to 15? Šiaip jeigu pasitvirtina tos rolės fragelis IGL supportas, tai IGL visą turėtų visą sakyti, ką daryti. Na, skrimai turbūt bus. Ir visada turėtume klausyti. Turbūt skrimai bus. Supportas daugiau healų turėtų nešiotis ir matus, pavyzdžiui, tuos kitiem. Ypač fragerių. Nors ne fragerių daug nereik matso. Ant lagimą, bent jau. Gala frageris ir kilus, kai jam vis gauna tos healų. Norėdė visi pasiem. Tada taip visi kartu laikos. Šiaip frageris tiesiog sprendžia, kada fightin, kada ne. Eik palei dešinę. Nevaryk praslapį geriau. Patiltų. Jei gali. Įspėsi. Jei nespėsi, eik tiesi ten. Būčiau spėjęs. Gerai būtų. Dar čia čiūbo gali būti. Apsidarykės visur. Dešinę žiūrėk. Ne, taip dešinę. Kur čia eini? Pagal zoną. Top 13, davai, skrimai buvo, ką galėčiau kilų pasimti nemažai. Čia galim sakyti skrimai, nes jums 9 čiūvai tokia zona. Neškinai, va tiek būn čiūvų, arba net kartais daugiau, kartais aišku mažiau būn, bet tikrai daug šiaurį čiūvų lieka. Čia jau tokioj zonai būdavo, kad 15 likdavo. Nors atrodo, kad dar daugiau į tokias vietas leidės populiarias. Nu aišku, žinai, kai būdavo, ne čia keliam sezonė, pentam sezonė, saltai, pavyzdžiui, ten tai dahuja leisdavos. Bet čia, pavyzdžiui, kaip Pleasantą įsižuda, žiauriai daug tam Pleasantė. Dėl to bunker chesto. Kartais sakai, prie Pleasantą yra tie bunker chestai. Va čia nais virš celtai, va čia, 2. Ką čia nais, tai čia? Kažkur va čia, ant žolės. Tokia 2 yra? Nu. What the fuck? Nors tu pašlonas reikia paimti. Pohoj. Pametu. Net nepila nepaėmiau. Pohoj. Neskila, nepaėmiau. Ta pašlonas paėmiau. Gausiam ir jau plus 20 būsim. No, bet po to vis tiek, žinai, smart žais, jisai galų pasimsi taip pat taip ant galą. Gal fuck.
Kas buvo? Buvo. Rimtai šalia. Biškis Discordą žiūriu. Aivo. Dairas. Pažiūrėk, į kairę pusę dėl visą piktą. Atvirai vietai biškį po kairę. Gerai. Man. Gal kai šito pusį žiūri? Kokie man kažkiek pros, blėdė. Buvo kažkoks Kakashi gamer atėjęs, bet rašė, man atrodo, ispaniškai čia gal. Tiesiog lauk. Sezoną eisi. Tegu jie teikia fightą. Давай пушинка, блядь. Ai, gavom placementą? Jo, ką tik gavom. Čia plus 20 bandžiu, bet pohui. Jeigu zonas pausų, nesirūpim dėl tų ginklų, kaip pavyzdžiui kažką nukalsi. Sarau, kad greit matus ir kūlas pasigreipti. Taip pat, meniu tie pohui ginklų. No, sakau, net įprastus ginklus turite, jeigu pohui yra, nebent laiką kažkiek turi dėl zonos. Bet jeigu spaudžio zonat, neapsimok net imt. Tie faktai. Vėka, čia kažkur keliam, blėt. Galą neik, nes tu matysi žiauriai. Gali tą namų kait. Nes zonai. Dar vypinguodas ir žurnalička, kad... O, daug išmerė, džiuvo. Pala 14 džiuvo, ne? Ir 17 timo, tai visas timos po 2 greičiausiai. Gali būti. Ai, ne, negali, nes tu vienas esi. Tai yra tikrai kas po vieną. Ką man daryt? Tikrai nesusiplainama, palikai reik. Prie zonos pukš tiesiog. Dešiniai bus engagements. Žinau, kad čia žmonės irgi kažkur kempina. Tai šut kempina. Taip bus. Įsitrauk kompą, jeigu eisi krūmą. Biškai atsitūk ir pastok. Ir ne. Ten name gali būti padėšinė, kur tiltas yra, tiksliau. Dabar su jaru gali žiūrėti. Lietu žuvės kaip užpas gardžias, kaip kažkas šoktų į vandenį. Palikai ir eisi, žinau. Ir reikės. Dabar zoną lietą, tai pohui. Net po 5 aš paėm. Kai neatžėl jaučiuos. Va, dar už placementą turėtume gauti. Jo. Bet nežinau, kada. Ok, top 2. Top 3 gal. Top 7 ir 13. Top 3 gal ar top 5, ką žinau. O, merė dar vienas. Po vieną, žinok, liek biškį čiūvų. O kas man patinka. 6 timas. 10 čiūvų. O ką tai visi 3 nuėmė? Jis buvo 13, dabar 10. Tai čiūvų 3. Not good. Galbūt, kad vienintelis 3. O. Matai? 5 timos. Vienu žaidėjus mirė. Ir vieną timą iš karto. Yra po vieną nemažai žaidėjų. Ten kokie 2 playeriai. Ar vienas. O, davai, jo, gerai. Gal zoną. Man bušas tos eik, na. Geriau pumpų įsitrauks. Kairė žiūrėk. O tilto gali būti. Ten dar buldo yra. Atsirg čia čiūgus gali būti, man atrodo, ar man pasirodė. A, ne, ginklai. Metalą pasimk. Greitai bėg. O, zajebys. O, 6 timas. Gerai, yra 1, 2, 2. Pa, 1, 1, 2, 1, ką žinau. Nebemoku skaičiuoti.
2-2-1-1. Va, grįžk į zoną atgal. Atgal eik. Kur aš tau veikiu? Arba gali laukt. Gali už kaimėdžiai eiti. Palauksiu geriau. Kol nes kai visi zoną pradės eiti, matys tave. What the fuck? Sunuli kilų dar kuras sėdži. Man atrodo, dar vieną teamą mirsi replacementą gausi. Nokina. Ir tai gerai, tegu išmiršt. Po 5 čia buvo 4 teamos. O. Tai visi po vieną skirus vieną teamą. Tai tavo zaibys žiauriai. Davai, judėk, blėt. Žiūrėk, atsimink name gali būti tas chooser. Ne, man atrodo, jis tenais fightant. Kas buvo? Jeigu turėčiau flameball. Ai, tada turėčiau, bet nėra flameball arenai. Ai. Nes tai, jeigu buvau, turėtum gerai būtų. Ten ta team, PM1 damage gavo. O. Bet nepasiknokina. Kažkas mirė, ar ne? Atsargite, žiūrėk. Žiūrėk, kokia čia editai ant tų čiūvų, blėt. Gerai, ar ne? Ai, 3 teamas dar, what the fuck? Tai 1-2. Atsargiai. Nes kai čiūzė kažkur yra. Va, matau tuos du. Jeigu jie pradės fightinti, tada tu bandyk tagint, kur tie 2 yra. Žiūrėk, ar zonu. Ale tu dalykis, nes... O, jie pradėjo, man atrodo. Tu gali, eik po bišį tą bandyk... A, ne, nežino. Gerai viskas. Jie kitą ieška, man atrodo. Jie ieška vieną, tiesiog čiuvo. Eik tu nuahui. Tau dabar tai bus sunku. Jie ieška tą playerį. Atsargiai. Blet, jis gali šalia būt net. O, top pysė dabar. O, dabar top pysė. Nešauti, tai čia dar vienas. O tas... Ai, čia tas vienas, man atrodo. Ne. Likai? Ai, jo. O, na, viskas. Fuck. Daug vienas likai. Turi matsą. Eik. Susijung. Eik, tu naškai, tas stain ball, blėt. Zona. O, reikia susijungtum. Ta dar zona spaudži. Jos irgi realiai. Blet, turiu vieną nufilinti. Nes nedaug matsų turi. Ką naktį? Yes! Jie klišiai? O, tu mamas nebėra davai. Jo, tu išbulunai. Nice! Nereis damage. Palauk, kaip tiek. Neduokiam. O! Mats tavo gynėjas. Nebeturi buldo. Ne, eik čia. Gerai. Yes! Let's fucking go! What the fuck? Jei tu būtum nukritęs. Gerai, kad... Aš tau sakiau, kad gali laimėti. Dar atsimink, kad sakiau, kad tu gali laimėti, kad išmesti išėjai. Eik tu nahui. Let's fucking go. O, atgavom jau tikrai tas taškas, blėt. Vilius, my god, parašė. Tave stebėjo. Nes, don't spam. Tai daus nusatam. Vysti, mor. Bet gavai pointus, ne? Nu beveik. Man dar keičia 300 belika ir 4 štukas 300 spam darėsi, tai būtų atgavęs visus ponus. Saugiai žaisi, laimėsi. Net ten pabaigos nelabai saugiai, blėt, visas matas išnaudoju. Nu tai saugiai, kaip tik jau matas nauji. Jeigu būtum visas kulkas išnaudoju, va ten būtų nesaugiai. Ne, man atrodo, jis matas nebeturėjo, nes jis, man atrodo, nesistatė kaip krūviai. Na, jis vien žiauri lucky čia. Čia nebuvo lucky, čia buvo
Labai protingas žaidimas, labai protingas. Kas čia žiauriai, tokį pėdars kurva. Čia nebuvo jokio loko. Čia kaip tik buvo mes unlockinės, mum ant galo zonos žiauriai nepasisekė. Reikėjo per visą mapą judėti visus matus išnaudojo. Bet what the fuck, kaip greitai tie matai pasibaiga man. Kad tu nori per visą mapą statysi, tu nuo pat galo zonos kitos pusės. Ir tada jas prieina fucking. Ką jau antar sunčiandi? Man daugiau Dar kaip tą geimą, gal tą geimą. Man atrodo 4 jau viena yra, šiandien. Reima, blė, paldyvina taip tą geimą. Jam pochu. Vis tiek nedaug losing point. Nu, okei. Kur? Nežinau. Kur pabandom čia najas tu? Kas? Ai, jo, galim. Pohai, 2 kilos paėmėm tų geimų ir viską. Pohai, tie kilai gadahoje pleismetą gavom. Mes apie 200 metų gavom. Dar už švūną paėmėm šiam. No, šiam, 120, dar 30, 100 spam, dar 2 kilai, 107, dar, nu, minus kiam atskaičiuoti, dar 103 gavom kažkur. Ar 103 jo. 103 gavom. Quick mats. Skubri papa. Kaip aš laisvę turėjau ekspertinis, aš turėjau 107. Gavom minus kiam, tai 103. 103 pliusą gavom. Ką, karčiai? Tie bunkerčius? Kažkur čia nais liūdžiu, žinau, kad... Tam tik mapą rodė, ką žinau. Aš nematau. Tiksliai nežinau. Va, vieną radau. Ai, va. Radai tai antrą? Ne. Nežinau, ką žiūrėti. O, pumpa. Nice. Bet, kur man čia žiūrėti? Ai, va, radau. Nice. Biškai ne per OP. P90. Ir nieks net neėms, jaučiu daug kas net nežino. Ir reikia kiek kartų mes pro čia irgi esam prabėgę, kai mes čia esam nusileidę. Aš esu kažkada paėmęs, man čia bunkerį, aš esu bet tik vieną. Jo, aš esu bet tik vieną esu. Varam, nori apsibūti. Vis sekas. Man Winas pridė 19. Jo, 19 kilų tai eik. Kas tai zarebys? Aišku. Gerai, kad įma ateinės, taip toliau mes būtume iki nulio nuėję. Oi, pikčiastas. Oh, fucking. Atsipiskit. Žuok tą pumpą. SMG gavau. Bet tai tas supistė vilkai mane užpisa. Ola. Aš taip pikpotus gavau. Tas vilks tą mok laukt. Nu ką tik pasigyvinau, bet nerimta. Išnykit. Aš žinok, ne. Šitam seasone vieni laikys dėl heal, tai gerai tas wild life, bet tai mane užpėčiau ir jie tiesiog maišas. Tie heal tiesiog. A, čia dar yra tie basementai, ar ne? Ne. Jie labai retai padeda. Tie healai. Vien ko reikia kokią zoną ir tu trūks nedaug kažko. O, pikin šias. Nice. Legendary Primal Rifle. Ir Big Pulse. Nice. Tu paimsi Primal Rifle, ne? Jo. Jeigu rasi kokį kitą gerą rifle, tu man duosi tą rifle. Nežinai, kokius karą gausi, dar kažką. Nu, ne, jeigu infantry gausi. A, jeigu imti. Nu, gero. Blėt, tas dinozauras. Atsipi...
Man tik yra vilkai supysę, mane užpisas valo laip. Aš pat, Ar jis dinozauras? Linksmas dalykas yra, bet tai kurva. Kaip čia užpis. Tai tik per visą šitą sezoną kokius 2 kartus mane išgelbėti tie gyvūnai. Ir tai jie mane norėjo nužudyti. Jie mane išgelbėjo dėl to, kad maistą atnešė. Prieš sezoną bėgau. Man reikia šortiną, šortiną normalą ar kulko. Va, normalus šovans. Vimpingas kulka šovaną turiu. Aš 4 laseris. O, skaras dėmys. Arba aš... O, ta pamat. Epic Pums, Epic Scars, Epic SMG-tas. Paimsiu tą pinantį. Nes aš naudos tą... Kas čia per lūts, aš nesuprantu. Viskas Epic fucking. Aš tik legendary kurva turiu. Pas mane viskas Epic. Neblogo tarp spotų tam. Dar lucky šiauriai. Nu tai sakai, man tik šortiną reikia normalas ir viskas. Iš fucking paprastą čestą gavau skarą. O, aš paimsiu harpūną. Tai yra 6 minutų. Aš 6 turiu. Aš dirbu fotus arkėdimą. Indėlis dalyks, kad čia metalą reikia. Aš 4 mėsos gabalus. Galėjo padaryti, kad tipo daugiau galėtum nekėrintis metom. Sveiki, Liukas. Pat čia, lūtinai šitą čestą? Jo. Ai, gerai tada. Paimsi? Plakas vert mėsą ar floperis? Floperis, mėsą. 4 gali nešiot, floperių vis tiek vadovausiai. Dar vieną. Dar vieną. Sakau. Man tik zoną reikės raudinti kažkaip. Jau dabar reik šiaip. Pažiūrėk į zoną. Manau, šokanai tai sėti. Varom aplenk. Kiek tu turi mechanikų partijų, koks tavo šokans? Ballots. Makeshift šokans. Ir kiek tau reikia, kiek tu mechanikų partijų turi? Ne, tai. Ateik čia, aš 2 turiu. Tau į baltą tai tas reikia 2. Bent jau pumpą žalę turėsi. Kas yra? Ai, neupint. Manau, nepasidariu. Man užsikai buvo tavo bumerčiusas. Čia tai daryts buvo tavo. Full medienas, ne tai. Buvo patį prezidentų, gal nevarom. Gal ir tu ne... Ai, šiaip gal galėsiu... Jo, galėsiu vakarę žaisti. 7 valandą tai grįšiu. Ką? 7 valandą tai grįšiu taigi. Gal ką? Taigi sakau, man reikės darbą dėl... Sakiau taigi. Ai. Tai nuvaisi, ten reikės pakalbėjęs. Žodžiu, ten... Čia dar meniukų yra. Ai, čia perfekt. Ok. Va, čia bunkri čestas yra rimtai, man atrodo. What the fuck? Jei neklystu. Ne, man atrodo, ne. Tenais būtų tas agentų čestas. Arba aš maišau. Vala, padėklinčiu dėl visą vilką. Ne, čia. Bet aš panašiai vietoje yra bunkri čestas. Nieks nesimato tau? Ne. Man tai pochtai. Man kaip, pavyzdžiui, pas Mongralą pažiūrėjau, tai viskas manas, na. Aš tą Mongralą settingus pasidariau dienais praeitinus sudarius tą šūdus. Tai buvo geriau manas negu anksčiau dabar, bet vis tiek. Tipo, šiaip birėlis įbys man matas viskas. Biškai pas Mongralą geriau, bet pas mane viskas įbys. Aš dabar čia monitorį nustačiau plus 85%. Kas? Medkitų? Ne. Atsimenu, kur aš tau rodžiau per Nvidia Control Panelį. O, ar frukas? Tos settingus. Gal. Aš 85 pasidariau, tas perfekt yra. Palauk. Man atrodo, aš irgi 85.
Tikrai, bėg. Ai, čia mokėt nuo dar. Tada kita taip, gal tą mašiną rasim čia. Ai, ne, čia rimtas suktas visas mašinas bus sutos. Greičiausiai. Va, ai, ne. Turiu. Zaibys. Jo, taksą jau reikia, ant saugo. Va, privalo, pura, kad nuvažiuoti į zoną. Mane pumpa pasakyti. O, arma. Lečiant dėl jų. To paimsiu. Užteks. Varom į zoną. Dar čia. Varom į tą pusę rimtai. Aš gal neįtam. Su lokariu pavalgyti ir dar pažiūrėjus. Arba čia nėra kažkas, ten HyperX, man atrodo. Ką žinau, čia apsimokstoti bent jau. Čia apsimok bent jau stoti. Kokiam HyperX yra. Mašina, pokui. Bet kad... Tada dar yra pūna. Ne, čia fishing foto. Yra. O, gal Fortnite paskutinį. Nice. Jei turi tada pūna pasikėriau. Jo, turi. Atsimušmės įsimašinom, kad įsibybėm. Kempin, jie atstūpę vaikštą, nematai. Nevačiuosi kalnas su tokia mašina. Tas vienas atstūpęs. Varam pieškom geriau toliau vos. Į zoną žmonės redesnė. Žinau, bet tėčiu, gal į zoną naidį ir pradėti mums faminti. Na jo. Bet debilai tėčiu, jeigu jie būtų fight. Mes realiai būtume pravažiavę. Bet biškai su diamančiu. Man tai užpėsas, ko nedesapintas. Oi, ten ahui jie žiūri. Ai, ne, jie išaudo kažkur. Man, gal jie užpės. Man tokie debilai užpės, nes jie fucking zonai fightin. Šitas divisionas labiausiai dėl to fightin. Užpės. Nu, kad jie zonai nori fucking fightin. Jam pochu tą zoną. O, jam kalną, atsargiai. Jie galvo, kad jie nemirs nuo zonos. Ai, tai jie fightin. Pamatė mane fucking. Vienas. Kurio temėtis? Va. Ai, ne. Ai, va, atein. Pas mane. Pinantė. Atvar. 109 kreikinau, pas mane bokse. Dabaig. Čiūs. Nuždysi. Cariai. Pasiam pompą geresnį. Geresnį pompą pasiam. Fuck. What the fuck, man kulkarai. Varyk. Turiu 4 valandus, tai pochu šyvinti. Davai C2 pradėjim, tai gerai. Blėt, bos biškai riski dabar leisi. Žiauriai riski. Parabaidinti. Žiūrėt, šiauti nebus. Nebus saro išbėgt. Ir čia 100% kad tu išbėgsi. Tu matai po dešinę? Kažkai žemė. Kairiau. Ai, pochai, nekreip dėmesį. Kokius pangreičias tas, galiu patikrinti. Aaaa, man pračičiuvo, blėt. Patikrinti, kokirčias. Aišku, čia. Matė tave? Jo. Ne. Atsargiai. O kairę pusę, žiūrėk. Bet dar po 10. Ai, ten yra bunkerčias ta. Prie leisį laiką, žinau, kad bunkerčias tas yra dabar jau. Nachtį zonai.
Girdėjau, kad Voperis valė. Čiūdės. What the fuck? Ej, ką? Kana! Zajebal. Neprašau. Jau briką keisk. Nice. Palėkė. Vis tiek nėra ents. Nereisti pamėg biškį. Revivinis debils. Nice. Reikėjo jį šaudyt. Tai aš jį ir šaudžiau. Bet pataikai visus į tą beveik. Tai aš dubulą aičiu paimti savo. Oh fuck. That's not good. Iš oro. Kaip čia būsint? Šiftas. Ši kokia impuotė. Lip lauką. Oh. Ai, tas zajebėjau. Eik man, tu su to. Nu ką nahui? Kaip puška. Ai. It's viens. Jas, gerai. Eik. Pradėkim tiesiog. Jis tai auksį neužtas. Na gerai. Čiūt. Visas. GG. Nieko pareiškė. Ne, bet gavom patys normaliai. 7 vietą placementą gavom dar. Pakilt pasiėmų dar. Toks, kūdavo zono, buvo taga. 3 kilus dar placementas, zaibys. Nors gerai čia visai. Jei pliusų nei vien. Ėjom. Placementas ir dar 3 kilus pasiėmėjai. Ai, oi vien. 8. Jau zaibys. Dar sumeta vieną? Ne, unčiam. Gerai. Dar loš? Nežinau. Gal sumesiu porą. Gal loš, tai pažiūros dar streamą. O, žiūrėk, ne vieną dislaiką nėra. Dabar jau yra. Jau dabar yra. Bet naujų subscriber negavom. Kažkas negerai. Kam tu šiam dieną? Ir iki negausim? Nu. Tam kuris jau turėjo pasibaigtas taimams, ne? 9 sekundžių, kiek yra minučių. Tai iškai pasibaigė. Netautų. 300 sekundžių į čia. Yra tas vilius ir dar kažkoks viliukas. BBW, pulį... Ai, aš nepračiau ir zadėdavau. Oi, tu ką ne, tuga. Kas yra buga? Ne, aš tą aspaną, ką man tą blei. Skaito. Oi, tu ką ne, tuga. Какая сенсей? Эрнега. Какая гейминг сенсей? Ancora per... Abbiamo telefono di questo audio all'Artorius. Net neįsivaizduoju, kad trapinis nariaus larpė, bet jau pervėl. Tas Attack on Titan, kurio? The King. Ne, šitą per visą anime. Jeigu žiūrėt, nu, sub, mokiškai pradėjo patikti tas sub, nu, japoniškai mokiškai. Tas irgi. Jeigu paskaita subtitles, ne, ir tad japoniškai saka suka. Nu, tas irgi skam kaip saka suka. Nu, arba kad kitintas pamirškai melodiją saka Satė. Ne, tiesiog aš perskaito, nu, tiesiog English subtitles perskaito, taip aš, nu, tiesiog rašo, kad reikia padėti tam žmogui, ir tad japoniškai suka. Man tas labai patiko, dar praeitą seriją buvo išėjęs šią savaitę. Satė. Tarsi siūsta NBA pažiūrės. Oh, fuck.
9 gigabai. Ką tu pizi? NBA 9 gigabaitai. Taip pat taip nebūčiau siuntęs. Dabar to labiau nesisiųsiu. 4 dienas iki kito gimo. O tu daug vydas turi savo pats ar ne? A? Daug vydas turi pasi savo ar ne? Jo. Turiu... Gigabaitą. Vieną. Čia laisvos vėlos? Čia mažai. 1 gigabaitą. 1 tegabaitas. A, terabait. Nu, tai terabaitas, nu. Normaliai. Nu, daug už mane. Pas mane terabytes hard drives yra ir SSD pas mane 200 kiam. Mano tai 2 terabaitų buvo tas hard drives. Tai po ką aš tai pusę hard drive išnaudojęs esu. Ir netyčia 5M apdėdėjau. Man tik pilnai užtenka vėlos. Go for the pickaxe. Tu dar areną lauši? Jo, aš pickaxe ką lėkčiau arenai. Bet tipo su ginklais jis buvo, aš ir su ginklais, aš tipo 9 damage'ą padariau, jis fight buvo. Ir aš pickaxe'inau. Bet damage'ą buvo. Nu, aš jau varais uždeginimą. Okei. Niego. Erwin. Super. Okay, man reikia atsiračinti žalę mėgščiūtą.
Kuro gaidys. Per daug pasitikėjau pingu, kažką reikėjo daryti kuro. Esi? A? Esi? Jo. Va, man reikia pažiūrėti, kad yra to autobus. Daryk streitę paskambin, mamą paprašy, kad pervestų pinigų dėl bileto. Tai autobus, sakau. Fucking autobus. Man 9-2-8 man traukinys, tai tada, nežinau, tada anksčiau 2 valandą malvo atsikelti. Tada 8-7-2-8 anksti labai. 8 atsikelti užteks mano laiką. A, ne tas. Kur tas, va. Aštunta. Gerai. Toliau žaisti.
Блядь, aš gerai. No. Yeah, Ronus text hi, you don't talk. Yeah, I'm very concentrated at the game, so I don't talk. So yeah, bro, it was fun to play. Today we have had a lot of wins, a lot of eliminations, a lot of fun. And we watched a lot about NFCS. We should get out of the show.
Hadi görme hara. Kendime hara. Then like say tama. You're a titan, I wonder who's next. Slicing the neck like I did to the rest. Top of the team in this college and met. You really want it, then prepare to get bent. You're the OC, huh? I'm the top. See, only another shaman guy can stop me. I'm the original, you were a copy. Shadow clone jutsu, but yours looking floppy. Japanese could use a little bit of practice. Watch one show, but I couldn't quite crack it. Full metal looking pretty fucking savage. And if you disagree, catch this full metal jacket. All talk, but that's really okay though. Wanna settle it, let's hop on SAO. Ty Lee got me after so loco, but I'm Iroh, wanna spit in that fuego. Yo, I'm legendary like Ho-Oh, and I got stands like JoJo. I'm made in heaven and I'm up in every time zone. Using only lyrics, manipulating the time flow. Yeah, I'm on the hunt like Zorro, but I don't even think I really need a sword though. I'm Kirito, I'm the 74th floor ho, dual with the beats and the bars from the start, yo. Haters think that I'm tough like Orochio, but it's all a facade and it's well known. Solo, my flow goes for Bozo, looking like Roy Mustang in a wet coat. I go where the hype goes, flight mode, type flow when I write those. Just know I'm a man that you don't quote. If your name's in my mouth, it's better off in a death note. From the west to the east, I tell beast the weaves don't sleep, cause binging ain't easy. Completely lost in that series, secretly hoping that no one sees me. So pleasing, slightly deceiving, like the day live is just what I'm needing. And if I could just shoot a bright beam and see my enemies defeated by me, jeez. Run it back cause I'm proud of that. Spin it 2 when he takes a nap, I'm always on attack, and that's a promise you can count on that. If you're playing with the lightning, then expect to zap. And in this habitat, I'm like an acrobat. I got ODM gear, I gotta thank for that. They did an artifact out of the sake of rap, and I'm a if anybody gonna take it back, cause I'ma leave him all with trauma. I'ma leave him crying, running back to mama, cause it's hardly common. I'm as smart as Bulma. I got fresh fits, yours fits like a toga. And y'all know it couldn't be hotter. Don't hate or we'll leave you in a gutter. One bar and I'm raking in the comments. Motherfucking punchlines hit it like Saitama. You're a titan, I wonder who's next. Slicing the neck like I did to the rest. Top of the team in this college and met. You really want it, then prepare to get bent. You're the OC, I'm the top. See, only another shaman guy can stop me. I'm the original, you were a copy. Shadow clone jutsu, but yours looking floppy. Japanese could use a little bit of practice. Watch one show, but I couldn't quite crack it. Full metal looking pretty fucking savage. And if you disagree, catch this full metal jacket. All talk, but that's really okay though. Wanna settle it, let's hop on SAO. Ty Lee got me after so loco, but I'm Iroh, wanna spit in that fuego. Everyone, thank you for watching, thank you for coming here. Until the next day, probably streaming tomorrow a bit late. And not that much as today or other days. Bye everybody.